Labadiena. Po pandeminis startas, iššūkiai ir galimybės. Sveiki susirinkę unikalioje diskusijoje. Ja norėčiau pradėti taip. Priešas vienas, kovos strategijos skirtingos. Laikmetis, kuriame gyvename, laikmetis, kuriame verslus darome, laikmetis, kuriame, nežinau, daug temų verda aplinkui mus, yra unikalus. Su šiandienos renginio pranešėjais lengvai apšilome prieš diskusiją pasikalbėdami apie aktualijas ir įstrigo viena mintis. Tokios pandemijos kartojasi kas 100 metų. Mes turime galimybę iš tiesų įgyti unikalios patirties. Sakysit, jo, kam man ta patirtis, jeigu aš negalėsiu jos panaudoti po 100 metų? Mes nežinom, kas bus. Bet situacija, kurioje esame, sukuria labai daug erdvės, labai daug įvairiapusiškumo, labai daug įvairių pjūvių mums visą tai aptarti ir iš to pasimokyti. Dirbu su verslais, konsultuoju verslus beveik 20 metų ir literatūra, šaltiniai, net ir šiek tiek asmeninė patirtis patvirtina tą faktą, kad dažnai verslas auga ženkliai turbulencijos metu. Kažkokiose tai neapibrėžtumose, kažkokiose tai persiskirstimuose, kažkokiose suirutėse. Žinoma, sutikime su tuo, kad taip pat ir bankrutuoja, arba taip pat ir neišlaiko egzamino. Labai džiaugiuosi šiandien plačiu rinkiniu pranešėjų, kuriuos turiu garbės jums pristatyti šiandien visos mūsų diskusijos metu. Ir matyt, kad trupučiuką, taip sąžiningai pasakysiu, trupučiuką pavydžiu sau pabūti šitoje diskusijoje, štai šitoje rolėje, patalkinti ją sumoderuoti ir sutalpinti į suplanuotą gerų 2 valandų laiką. Labai tikiuosi, kad požiūrių perspektyvos nuo medicininės perspektyvos, epidemiologinės valdymo perspektyvos, verslų valdymo perspektyvos, švietimo atstovų perspektyvos, mes galėsime šiek tiek apžiūrėti ir galbūt net pasidaryti keletą įžvalgų, o kaipgi tvarkytis, o kaipgi elgtis tokioj situacijoje, kaipgi pasiruošti išėjimui iš šitos situacijos. Tegu jinai bus gal tuoj pat, o gal ir po metų. Labai linkiu mums visiems smagios diskusijos, labai linkiu gerų įžvalgų ir turbūt labiausiai tai noriu palinkėti tokio gero motyvacinio spyrio domėtis, smalsauti, reflektuoti ir galbūt keistis arba keisti savo reakcijas, savo elgsenas, savo, nežinau, atoveiksmius vykstantiem veiksmam aplinkui mus. Keletas techninių paprastų tokių dalykų, kaip aš sakau, ūkiniai klausimai. Mėly dalyviai, jūsų matomame ekrane yra skiltis, kuri vadinasi chat. Valstybinė kalba tai būtų susirašinėjimas arba pokalbių skiltis. Prašau toje skiltyje naudokitės šitą erdvę, norėdami užduoti klausimus pranešėjams. Negaliu pažadėti, kad absoliučiai visus klausimus atsakysim, bet tikrai juos visus matau kitame savo ekrane ir būtinai pasistengsim juos arba apibendrint, arba surinkt, arba galbūt netgi paprašyt pranešėjų atsakyti raštu, jeigu nesutilptumėm į laiką. Kitas techninis ūkinis dalykas, jeigu kas nors kliūna, nesigirdi, nematot ir panašiai, iš tikrųjų, patikėkit, didelės pajėgos dirba užkulisiuose verslo žinių komanda pasiruošusi reaguoti, padėti, konsultuoti, pagelbėti bet kokiais techniniais klausimais, kad tik jūs galėtumėte kokybiškai pasiklausyti turinio, nesiblaškydami dėl formos. Ir žinot, labai smalsu sužinoti, iš kur jūs visi esate. Jeigu man pagelbės kolega Dominikas,
Tai mes norim dabar tokį padaryti labai greitą, lengvą, paprastą tokią apklausą. Jeigu jūs galėtumėte šiuo metu, reiškia, ar šitame lange, ar šalia atsidaryti, jau turbūt populiarioji ta platforma slido.com, slaido angliškai tariasi, jeigu taip paraidžiui, tai slido.com ir skiltyje, kurioje paprašys jūsų suvesti kodą, suvestumėte. Galvoju dabar, kaip jums pasakyti, kad įsimintumėte 840131. Galvoju, o gal netgi galima, va, kolega jau pasiruošęs, 840131 ir įrašykite, prašau, iš kokios industrijos esate. Gal truputėlį taip pamatytumėme, kokias industrijas, štai matote ekrane, slido.com, prisijungimo numeris 840131 čia šone, ir brūkštelėkite, kokios industrijos šiandien susirinko, kokias industrijas šiandien atstovaujate, dalyvaudami šioje diskusijoje. Štai matysime gyvai, kaip keičiasi vaizdas. Aš bestebėdamas, užpildykime, prašau, dar kol kas paturėkime šitą ekraną. Aš anonsuosiu šiek tiek mūsų programą, kol dar matome besipildant reiškia šitą skaidrę. Šiandien su mumis bendraus turi pranešimus ir įdomios labai informacijos mums paruošę ir vėliau diskusijoje dalyvaus 7 pranešėjai arba 7 svečiai. Aš juos dar vėliau kiekvieną pristatysiu, kiekvieną kartą kviesdamas prisijungti. Tai Valdemaras Rocko, šitos diskusijos iniciatorius, Green Number Health vadovas. Taip pat prisijungia profesorius Vytautas Usonis. Verslų atstovai, Mantas Mikuckas iš Vinted ir Audrius Bičeika iš Revolut. Tomas Jaskelavičius iš Argintos. Rolanda Lingienė iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro. Ir Jurga Busilienė, Karalienės Mortos mokykla. Tai tokį platų spektrą svečių turime ir, kaip matote, štai kai kam pasisekė netgi tokią industriją įrašyti 840131. Taip, ačiū labai, matau, kad pasitaisėte, fainai. Labai įdomu, klientų aptarnavimas, klientų konsultavimas, viešasis sektorius, moksliniai tyrimai, paslaugos, statybos, prekyba, EdTech, labai smagu matyti, ERP, laboratorija, gyvybės mokslai, farmacija, finansų sektorius, švietimo industrija, puiku, labai labai jums ačiū. Tokiai pirmai tokiai treniruotėjai esu dėkingas už jūsų indėlį. Mes šitą platformą dar šiandien panaudosime keletą kartų, užduodami jums ir, man atrodo, mums visiems svarbių keletą klausimų. Viskas, mano įvado tiek, labai linkiu smagios diskusijos. Džiaugiuosi galėdamas pristatyti ir pakviesti pirmam tokiam atidaromajam galbūt pasisakymui diskusijos iniciatorių, Green Number Health vadovą, Valdemarą Rocko. Valdemarai, kaip čia taip gavosi, kad jums šovė tokia mintis suinicijuoti arba išprovokuoti tokią diskusiją? Atrodytų, čia to turinio dabar virte verda. Prašau, Valdemarai. Ačiū labai. Ar jau taip matausi? Taip, mes jūs matom ir girdim. Gerai, ačiū labai. Tai pirmiausiai norėčiau visiems padėkoti, kurie susirinkote mūsų paklausyti ir kartu su mumis padiskutuoti, o ypač padėkoti visiems pranešėjams. Labai trumpai galbūt pristatysiu, kas mes tokie esam. Green Number Health yra toks lietuviškas farmacinis verslas ir mes veikiame daugiau negu 20 pasaulio šalių. Ir pagrindė Europos. Ir mūsų verslo sritis tai yra inovatyvus sveikatos apsaugos sprendimai. Ir būtent mes daug dirbame su naujomis technologijomis ligų diagnostikoje ir gydyme. Ir bet kalbant apie, kodėl visgi ta mintis tokia kilo, galbūt pasidalinsiu mūsų įmonės moto, tas angliškai skamba little detail to big picture. Kas lietuviškai galbūt būtų galima versti kaip paveikslas iš mažų detalių. Ar ne?
Daug dalykų atrodo iš didelio atstumo labai panašus, tačiau tam, kad mes suprastumėm tikrą daiktų reiškinių esmę, turbūt mums reiktų pasižiūrėti, iš ko jie susideda. Grįžti, nusileisti į tas detales ir suprasti, dėl ko viskas yra ir kaip yra. Ir todėl norėčiau pakviesti visų pranešėjų ir dalyvių, galbūt pasidalinti savo įžvalgomis apie tas detales, apie tai, kaip jie suvokia ir supranta dabartinę situaciją pandemijos metu ir kaip jie mato tą situaciją verslo prasme ir galbūt verslo ir valstybės bendradarbiavimo prasme po pandemijos. Šiek tiek norėčiau pasidalinti gal tokia įdomesnė informacija, gal labiau džiuginančią informaciją apie tai, kad visgi mes turbūt matome tą šviesą tunelio gale, kalbėdami apie pandemiją. Dvi valstybės, kurios yra šalia Europos Sąjungos, jau pasiekė, kad susirgimų skaičius nukristų iki rekordiškai mažų rodiklių. Tai yra Izraelis ir Jungtinė karalystė. Ir būtent jungtinėmis imunoprofilaktikos ir vakcinacijos pastangomis, kaip matote, Jungtinė karalystė yra jau pravakcinavusi bent vieną dozę daugiau negu 65% savo suaugusių populiacijos, o Izraelis daugiau kaip 90% savo suaugusių populiacijos. Taigi tomis jungtinėmis vakcinacijos ir imunoprofilaktikos pastangomis buvo pasiekta tai, kad susirgimų skaičius nukrito žymiai mažesnis per 100 tūkstančių gyventojų savaitėj negu net Lietuvoje. Kalbant apie Lietuvą ir Europos Sąjungą, čia turbūt galbūt tiktų perfrazuoti kitos dainos lietuviškos žodžius, kad mes dar esam kelio pradžioje. Nepaisant to, kad vakcinacija Lietuvoje gal šiek tiek geresnė negu vidutiniškai Europos Sąjungoje susirgimų skaičius auga. Ir aš manau, kad tai yra iš dalies dėl to, kad mūsų visuomenė pavargo nuo tų apribojimų, kuriuose mes dabar gyvename. Šitame paveikslėlėje matome, kad nerimaujančių žmonių išaugo kiekis labai daug Lietuvoje. Ir ypač tai svarbu jaunimo tarpe. Ir tas nerimo rodiklis yra didelis ir svarbus. Ir tas yra susiję galbūt ir su kitu galimu perlinkimu, kaip vat, matote paveikslėlėje dešinėje, kad visuomenės noras laikytis profilaktikos priemonių skiepijant, tai yra laisvėjant situacijai, mažėja. Ne? Tai labai svarbu, kad mes atsilaisvinę nuo pribojimų, kurie dabar vyksta, neperlinktumėm tos lazdos į kitą pusę. Ir aš manau, kad verslo ir visuomenės ir valstybės sąveika čia tikrai yra labai svarbi ir būtent verslų dalis, būtent sukūrimų tam tikrų imunoprofilaktinių barjerų prasme irgi labai svarbi. Tai todėl kvieščiau pasidalinti tuo, ką jūs galvojate apie tai, kokias mes pamokas išmokome, apie tai, kas tas yra vadinamas new normal, kaip atrodo dabartinė situacija, kur mes dabar gyvename ir ką jūs galvojate, kas bus ateityje. Taigi, tęskime diskusiją. Ačiū labai. Ačiū labai, Valdemarai. Puikus planas ir matyt, kad dar puikesnis pranešėjų ir svečių ratas. Dar sugrįšime, Valdemarai, ir prie jūsų pabaigoje bendroje diskusijoje. Tai dar gal ir išnaudosime galimybę paklausti klausimų, o galbūt ir dalyviai turės jums klausimų. O aš tada nedelsdamas ir negaišindamas jūsų iš tiesų ir pats su didžiuliu smalsumu noriu išgirsti specialistus. Mes pajokavome šiek tiek irgi pačioj pradžioj, kad žinot, kai prasideda krepšinio čempionatas Lietuvoje, mes turime beveik 3 milijonus krepšinio ekspertų ir trenerių. Kai prasideda Dakaro lenktynės, mes turime beveik 3 milijonus geriausių lenktynininkų. Mes pasirodo visada viską žinome geriausiai. Kai prasidėjo pandemija, mes pradėjome turėti iš tiesų labai daug specialistų, kaip čia viską reikia daryti ir žmonių norinčių pamokyti. Bet aš visada pirmiausiai atsisuku į profesionalus, specialistus, kurie tai daro kiekvieną dieną.
Tai didelė garbė pakviesti ir pristatyti profesorių Vytautą Usonį, Vilniaus universiteto medicinos fakulteto vaikų lygų klinikos profesorių. Tai profesoriau, apžvelkime šiek tiek, kaip čia ir kas čia, ir truputėlį išblaškykime tą visuotinį kažkokį tokį susikurtą, tokį ekspertiškumo šydą. Norisi tokios, kaip čia, grinos tokios ekspertinės patirties ir nuomonės. Ačiū, kad prisijungėte. Ačiū už įžangą pristatymą. Labą dieną, gerbiami diskusijos dalyviai. Iš tiesų, Valdemaras pasakojo apie svarbą detalių. Aš norėčiau truputį grįžti atgal savo pranešimu, kad be abejo, matant detalės, labai svarbu neprarasti ir visumos vaizdą. Ir kalbant apie mūsų šios dienos situaciją, aišku, visiems rūpi, kaip pažaboti tą pandemiją. Ir čia dėja turiu pasakyti, kad mes neturim stebuklingos kulkos. Mes neturim stebuklingos lazdelės vienos priemonės pandemijai suvaldyti. Ir aišku, kad visuomet yra dilema maksimalus saugumas, tačiau maksimalaus saugumo mes norim mažiausiai suvaržant visuomenės gyvenimą. Kas šiaip jau yra tokie prieštaraujantys dalykai. Mes galim būti absoliučiai 100% saugus, jeigu visi išsiskirstysim po negyvenamą salą, bet tai jau nebebus šiuolaikinė visuomenė. Mes sakom, kad turim daug pamokų, kurias galėjom išmokti. Mes turim didelį arsenalą priemonių užkrečiamųjų lygų kontroliai, jas optimaliai naudojant. Ir šiandien mes žinom, kad pandemijai suvaldyti privalu aktyviai įtraukti visus visuomenės sektorius. Tai nėra vienos visuomenės grupių darbas, tai nėra valdžios darbas, tai nėra medikų darbas. Būtent tai yra ta situacija, kai mes visi kartu turim tai daryti. O jeigu taip, tai sakom, kad būtina mums visiems suprasti bent jau kertinius epideminio proceso elementus. Ir šie elementai iš esmės yra labai paprasti. Kodėl nenoriu persijungti mano skaidrį? Jo. Labai paprasti užkrečiamosios lygos plinta tuomet, kai yra infekcijos šaltinis, plinta tuomet, kai yra plitimo keliai, plinta tuomet, kai yra imli visuomenė, arba truputėlį kitų kampų mums labai svarbu žinot, kągi mes galim padaryti. Ir mūsų poveikio kryptis, kaip ir šitoj skaidrėj matom, yra trys. Mes galim kažką daryti infekcijos šaltinių atžvilgių, mes galim veikti plitimo kelių atžvilgių, mes galim veikti imlios visuomenės atžvilgių, o dar geriau būtų, jeigu mes kompleksiškai galėtume veikti iš karto keliomis kryptimis, tikėdamasi, kad toks poveikis bus veiksmingiausias. Jeigu truputėlį apie plitimo kelius, žinom, kad SARS-CoV-2 virusas aplinkoje išsilaiko gana ilgai. Na, lyginant su kitais mums žinomais virusais, aš jau nekalbu apie tymus ar vėjaraupių virusus, kurie yra itin neatsparus, bet lyginant su gripo virusu, tai yra atspariau. Ir apie tikrai skaičiai aerozoliuose iki 3 valandų, ant kartono iki paros, ant plastiko, nerudėjančio plieno, dar ilgiau, aišku, mažėjančiomis koncentracijomis. Ir inaktyvavimui šito viruso, paviršiams inaktyvuoti, mes galim naudoti ir naudojam alkoholio turinčių dezinfektantų, apie 70 laipsnių, nei per daug, nei per mažai. Uždarose patalpose HEPA filtrai, kondicionavimo sistemose arba skalbiniai audiniuose skalbimas įprastais detergentais. Dar viena labai svarbi epidemiologijos užkrečiamųjų lygų plitimo ir kontrolės sąvoka – tai infekuojanti dozė. Infekuojanti dozė yra tas mikroorganizmo kiekis,
kuris sukelia lygą vienam ar kitam asmeniui. Puikiai visi suprantam, kad kiekvieno atveju infekuojanti dozė yra individuali. Nėra dviejų absoliučiai vienodų asmenų pasaulyje, tai galim kalbėti, kad ir infekuojanti dozė kiekvienam individuali. Tačiau, jeigu pažiūrėtume, kaip ta infekuojanti dozė gali būti pasiekiama, arba vėlgi, kas daug svarbiau, ką daryti, kad taip neįvyktų, mes kalbam apie oro lašinės infekcijas kaip vieną iš užkrečiamų ligų klasę, tą klasę, kuriai priskiriama SARS-CoV-2 virusinė infekcija arba COVID-19 liga. Ir jeigu taip, tai mes žinom, kad žmogui kvepuojant, kalbant, stambus seilių lašeliai išsiskiria. Kartais jie netgi matomi, kai žmogus susijaudinęs garsiai kalba, bet jie plinta labai netoli, iki metro. Jie yra labai dideli, juose labai daug užkrato, bet jie labai sunkus, jie neišsilaiko ore, jie greitai nusėda, tiesa, nusėsdami jie užteršia paviršių. 2 metrai, prisimenat rekomendaciją, 2 metrų, 2 metrai, tai yra maždaug tas atstumas, kai vidutinė dydžio drėgmės seilių lašeliai su juose esančiais virusais plinta dažniausiai. Ir vėlgi tai yra tas atstumas, kai yra užteršiama aplinka ir be abejo, jeigu šitoje aplinkoje mes sutiktume imlų žmogų, tai to žmogus galėtų užsikrėsti. Pagaliau kalbam apie mažiausias dalelės, drėgmės dalelės. Na, jas vadina aerozoliais, griežtai kalbant viskas, kas ore pakabinta, yra aerozoliai, bet čia turim omeny smulkiausias dalelės, ant kurių viruso yra mažiausiai. Bet jos yra lengviausios, jos ilgai laikosi ore. Iš esmės tai yra tos dalelės, su kuriom mes siejam patalpos drėgnumą. Ir jos, nesiimant kokių tai specialių priemonių, jos plinta patalpos ribose. Ką daryt? Labai akivaizdu, kad paprastas, labai paprastas sprendimas barjerai. Barjerai, kurie trukdo drėgmės lašeliams plisti, gali būti mums labai naudingi, apsisaugant nuo infekcijos, užkertant kelią tai infekuojančiai dozei pasiekti. Ir tai yra kaukės. Jeigu pamena, daugiau nei prieš metus buvo aistringa diskusija, atrodo diskusija nurimo, iš tiesų jokių diskusijų nėra, tai yra labai veiksminga priemonė. Kiti barjerai, kuriuos galime įrengti, kurie yra įrengiami įvairiuose darbo vietuose, na, pradedant taksi vairuotojų užtvarom, atskiriančiom vairuotoją nuo keleivių parduotuvėse ir taip toliau ir taip toliau. Pagaliau kaukės dar kartą ir vyresniems asmenims, ir vaikams. Taip, vaikams jas sunku dėvėti, jeigu tai yra maži vaikai, todėl kūdikiams ir visai mažiems vaikams dėja, mes tokios priemonės naudoti negalim. Ir nauja barjerinė priemonė, nosės purškalai, apie juos kitoj skaidriai truputį daugiau papasakosiu. Ta priemonė, kuri tai iš esmės irgi barjeras, bet tokio vietinio turbūt poveikio, barjeras, kurį galima pasiekti konkretų žmogų, pasiūlius konkrečiam žmogui pavartoti tokią priemonę. Ir atitinkamai, ką galim daryti? Dezinfektantai, nukenksminti aplinkai, ventiliacija, nukenksminti vėlgi aplinkai, pašalinti iš jos tas mažiausias drėgmės dalelės ir mažiausius virusų kiekius. Ir visą tai apibendrinant, turbūt galėtume tokią formulę sugalvoti, kad infekuojanti dozė tai yra mikroorganizmų koncentracija. Prisiminkim prieš tai buvusią skaidrę, kur ta koncentracija didžiausia. Ta koncentracija padalinta iš atstumo, kuo didesnis atstumas, tuo geriau, ir padauginta iš laiko. Kuo ilgesnis laikas, tuo blogiau, tuo didesnė tikimybė, kad kvepuodami mes pasieksim tą infekuojančią dozę vienam ir kitam asmeniui.
Ir jūs puikiai atpažįstat čia visas tas priemonės, apie kurias dažnai yra kalbama, ir 2 metrų atstumas, ir kaukės, ir buvimas kaip galima trumpesnį laiką kontakte. Iš esmės visą tai galim suvesti į infekuojančios dozės savo. Kalbant apie barjerinės apsaugos priemonės, dar kartą paminėsiu kaukės, respiratoriai, skydeliai. Nosiaryklės gleivinės drėkinimas yra labai nuo seno žinoma priemonė ir mes labai daug įvairiausių druskinių purškalų turim nosies gleivinės drėkinimui. Čia tiesiog priminti jums, kad mūsų gleivinės apsauginė funkcija yra veikli tik tuo met, kai gleivinės yra drėgnos ir žiemą, sakykime, jungus centrinį šildymą, grindinį šildymą, jeigu patalpos drėgmė yra maža, gleivinės išdžiūsta, jų gynybinės funkcijos labai sumažėja. Ir santykinai naujas dalykas tie barjeriniai nosies purškalai su biologiškai aktyviomis medžiagomis. Aš nekalbu apie medžiagas slaugos gydymui ar alerginių ligų gydymui, bet tai yra medžiagos, kurios pakeičia mūsų gleivinės fiziko-cheminės savybės ir sudaro savotišką barjerą įvairiems mikroorganizmams. Iš tiesų, labai suaktyvėjo moksliniai tyrimai šitą kryptimį ir publikacijos tiesiog viena po kitos apie medžiagas jotakarginino pagrindu, kurios yra veiklios vienų ar kitų infekcijų stabdymui. Didžioji dauguma be abejo yra eksperimentai su laboratoriniais gyvulėliais, juos užkrečiant, na, suprantam, žmonėms sudėtinga tokius tyrimus atlikti, bet pakankamai daug tyrimų, kuriais yra įrodoma, kad naudojant tokias priemonės tiek gydymo įstaigose, tiek kitose viešose vietose galim pasiekti papildomo apsauginio efekto. Labai dar kartą noriu pabrėžti, kad mes neturim auksinės kulkos ar stebuklingos lazdelės šiandien, bet kuo daugiau, kuo racionaliau priemonių naudotume, tuo galim tikėtis geresnio rezultato. Ir įvairiose Europos šalyse yra įvairių preparatų, įvairiais pavadinimais, kurių poveikis yra daugiau mažiau pastovus. Kas toliau? Skiepijimai. Skiepijimai yra poveikis į imlios visuomenės grandį. Ir kalbėdami apie skiepijimo programas, na, pirmiausia, norėčiau atkreipti sudėmesį. Mes kartais girdim iš mūsų pareigūnų, kad vat, mes neturim patirties, pirmą kartą tas ar anas vyksta. Mes turim patirties, labai daug patirties turim, realizuojant didelio masto skiepijimo programas, sakykime, raupų likvidavimo programą, poliomielito likvidavimo programą, tymų raudonukės programą ir panašiai ir panašiai. Ir ta teorija sako, kad pirmiausia tai yra prioritetinių grupių skiepijimas ir tikslai šito etapo yra vakcinos tiekimo mechanizmų nustatymas, skiepijimo infrastruktūrų sukūrimas ir prioritetinių grupių skiepijimas. Prioritetinių grupių skiepijimas epidemiologijos prasme yra asmens apsauga, tai yra mes paskiepijam asmenį ir tuo jį arba ją apsaugom. Antras etapas, ir aš manau, kad šio etapo galimybės Lietuvoje jau išsemtos, jau beveik 4 mėnesiai mes taikom skiepijimo programą, visi tikslai yra pasiekti, galbūt išskyrus prioritetinių grupių galėtų būti didesnis skiepijimo apimčių procesas, bet laikas perėti prie antro etapo, kurio siekiama sudaryti visuomenės imunitetą. Tai yra paskiepyti daug žmonių visuomeniai ir čia mes 2 sąvokas turim aptart. Tai yra visuomenės imunitetas šalies mastu, bet čia pat yra visuomenės arba kolektyvinio imuniteto sukūrimas mažesniuose kolektyvuose. Akivaizdu, kad tinkamai organizavus darbus mažesniam kolektyve mes galim pasiekti labai didelių skiepijimo apimčių. Na, tie scenarijai, jos grafiškai vaizduojant, galėtų būti tokie, jeigu nieko nedarom, virusas labai plačiai plinta visuomeniai, tai ką turėjom prieš metus,
dalinis paskiepijimo asmens apsauga, tai kas daroma iki šiol, taip, mes žymiai sumažinam susirgimų skaičių, tačiau nepasiekiam tinkamo visuomenės imuniteto rodiklių ir pagaliau visuomenės imuniteto sukūrimas, netgi tokių nedidelių salelių sukūrimas galėtų būti labai veiksmingas ir be abejo, kuo tokių salelių daugiau, tuo saugesni mes visi būtume. Grįžtant turbūt pasikartosiu, kad tik kompleksinis poveikis gali būti maksimaliai veiksmingas. Tai yra judėjimo ribojimai, karantinai, tai yra socialinis atstumas, tai yra barjerinės priemonės, skiepijimas, dezinfekcija, vėdinimas, purškalai kaip barjerinė priemonė. Ir labai svarbu, kad visi sektoriai aktyviai įsijungtų į šitos procesus ir kad priemonės būtų naudojamas optimaliai pagal konkrečią situaciją. Tai yra labai gera priemonė, labai gerai tinkanti vienai situacijai, vienam kolektyvui, gali būti mažiau veiksminga kitiems. Ir todėl aš manau, kad labai svarbu tas mūsų supratimo, vieni kitų supratimo ugdymas ir mūsų visų aktyvus įsijungimas tam, kad galėtume parinkti geriausias priemonės. Ir siekiam visuomenės aktyvumo visomis kryptimis, kooperuoti ne tik sveikatos apsaugos, bet kitų sektorių resursus, siekti įmanomai aukštesnio lygio visuomenės imuniteto, visų bendromis pastangomis, lanksčiau naudoti visas priemonės. Ir, na, aš jas pabandžiau taip grafiškai įsivaizduot, kad pirmam etape mes neturim iš ko rinktis. Tai yra karantinas, tai yra ribojimai, tai yra barjerinės priemonės, tai yra poveikis į plitimo kelius. Atsiradus vakcinoms, pirmas etapas rizikos grupių skiepijimas jau leidžia šiek tiek mažinti apribojimus. Ir mūsų tikslas visuomenės imuniteto formavimas, kad dar labiau galėtume apriboti ribojimus, sumažinti ribojimus, karantininės priemonės ir atkreipti dėmesį barjerinės priemonės, vienaip ar kitaip jas naudojant, yra labai svarbios, labai lengvai realizuojamos ir veiksmingos visais etapais. Ir pagaliau balansas tarp draudimų arba leidimų, tai, ką mes kartais girdim, ir supratimo, ir bendradarbiavimo. Aš manau, kad tik tai tokiu keliu eidami mes galim pasiekti geriausių rezultatų. Ačiū uždėmesi. Ačiū labai, Vytautai. Iš ties, kiekvieną kartą klausantis, labai smagu suprasti nuoseklumą, labai svarbu suprasti, kodėl vienus ar kitus dalykus turime daryti. Na ir aš tik tai turbūt tik tai patvirtinsiu ir papildysiu, kad tik tai matyt bendrai veikdami ir bendrai susiderindami, čia mes galime daug greičiau ir sparčiau išsikapstyti iš visos šitos, sakykim tiesiai šviesiai, tokios mėsmalės. Tai labai ačiū Vytautai, dar tikiuosi turėsim galimybę ir diskusijos metu jūs pakalbinti ir galbūt užduoti ir dalyvių klausimus. Aš tada žiūrėdamas ir į laiką ir negaišindamas dalyvių kviečiu prie mūsų prisijungti, dabar jau šokime į kitą sektorių. Pakalbinkime Tomą Jaskelavičių. Labai smalsu, kaip verslas tvarkėsi. Girdime specialistų rekomendacijas, girdime visuomenės galbūt imuniteto kūrimą, bet verslas taip gavo tai kaip tam tikrą situaciją, tvarkėsi savarankiškai. Tomai, labai smalsu. Tomas yra Argintos Engineering generalinis direktorius, bet lygiai taip pat yra Linpra prezidentas, tai tikiu, kad turite ir daugiau savo kolegų patirčių, kaipgi tvarkėsi verslai šitoj situacijai. Tomai, prašom. Labai diena visiems. Tai iš mūsų pozicijos žiūrint, mes esam vis dėlto gamybinis verslas, tai gamybinis verslas jisai yra pripratęs prie taisyklių. Tai dirbti pagal taisyklės mums yra pakankamai lengva ir svarbiausia jas nusistatyti. Bet lygiai taip pat gamybos verslas mes dirbame pagal planą. Kaip ir norėtume nuo jo pabėgti, bet
tai yra planinga veikla. Ir tas neapibrieštumas, kuris atsirado pavasarį, jisai sukėlė mums daug iššūkių, kadangi visa veikla, kuri yra suplanuota keliom savaitėm, keliom mėnesiam, jinai tapo prognozuojama vienos dienos atstumu. Tai galiu pasidalinti patirtim iš savo konkrečiai įmonės, tai mes per vieną dieną mobilizavom ir iškėlėm visą biurą dirbti iš namų. Ir tuo metu pasiteisino mūsų sprendimas ir investicijos prieš 3-4 metus, kurias aš šiek tiek kvestionavau, ar mums tikrai verta investuoti tiek į skaitmeninimą. Tai tas skaitmeninimas mums atsipirko per vieną dieną, kai visi darbuotojai tą pačią dieną galėjo pradėti dirbti iš namų, kas dirbo būtent visi inžinieriai iš biuro. Tai galbūt tai buvo pati lengviausia mums dalis ir reguliavimo, kurį galėjom susitvarkyti. Žinoma, susidūrėm su tuo, su darbo vietom namuose, po savaitės dviejų supratom, kad darbuotojams ne tik kompiuterį reikia ir antro ekrano, dar po savaitę supratom, kad reikia ir ergonomiškos kėdės, kad būtų patogu dirbti iš namų, tai tas supratimas jisai augo ir sakyčiau per mėnesį ar pusantro, tai tapo jau normaliuoju darbu ir nebesukėlė jokių sunkumų. Bet kita dalis, kuri buvo susijusi su gamyba, kur darbuotojai gamyboje negalėjo dirbti per nuotolį, tai ten, sakyčiau, mes adaptavomės kasdieną ir dar iki šiol adaptuojamės. Tai buvo iš tikrųjų daug labai informacijos analizės. Tai tiek, kiek mes turėjom Lietuvoje informacijos, mums jos tikrai nepakako planuoti savaitę, 2-3 į priekį. Todėl mes planuodavom pagal kitų šalių patirtį. Mes žiūrėdome, kur yra blogiausia situacija, žiūrėdavom, kokios priemonės yra priimamos. Ir ruošdavomės tom priemonėm dar, kol jos nebūdavo priimtos. Tai viena iš tokių drastiškiausių priemonių, kurią mes planavome ir kuri neįvyko, tai mes ruošėmės, kad viešasis transportas bus pilnai uždarytas ir darbuotojai negalės atvykti į darbą. Tai toje vietoje mes jau buvom pasiruošę, kokiu būdu galėsim atsivežti darbuotojus į gamyklą. Tai, kas buvo padaryta, kad sumažinti kontaktus tarp darbuotojų, tai irgi atsitiktinumo dėka pas mus prie gamyklos yra labai mažai parkavimo vietų, todėl mes jau buvom prieš kelis metus atskyrę pamainas su pusvalandžio pasikeitimu, kad tiesiog darbuotojai vieni išvažiuoja, kiti atvažiuoja nesusikdami ir tokiu būdu parkavimo vietą turi prie gamyklos. Tai šioje irgi mums nereikėjo nieko keisti. Mūsų gaminiai irgi yra pakankamai stambus, tai visi darbuotojai norėdami ar nenorėdami jie dirba 5 ar 10 metrų atstumu. Tai pagrindinė dalis, kuri buvo, tai žinoma, bendro naudojimo patalpos, tai turėjom atskirti žmonės mažesniem grupelėm, padaryti pietus mažesniem grupelėm. Bet gamykloje, sakyčiau, didžiausias iššūkis buvo darbas su žmonėm. Kadangi tai yra 400 žmonių, kurie turi savo nuomonę. Kiekvienas žmogus dar turi šeimoje, giminėje po 10-15 patarėjų. Ir būtent įtikinti darbuotojus, kad tie reikalavimai, kuriuos mes taikome įmonį, tai yra dėl mūsų visų gerovės, tam, kad mums nereikėtų uždaryti šalies, mums nereikėtų uždaryti gamyklos. Šioje vietoje aš asmeniškai į savaitę 1 arba 2 kartus nuo kovo mėnesio iki birželio, galbūt liepos mėnesio, pastoviai turėdavo susirinkimus lauke. Labai gerai buvo, kad tai buvo jau šilta. Ir tai buvo pavasaris, netoks kaip dabar, buvo šiltesnis. Mes galėjom daryti po 10-15 žmonių lauke susitikimus, išsiskaidę per visą kiemą, su kaukėm, su apsaugos priemonėm, bet kokią atveju galėjo motyvuoti darbuotojus, kad mums to reikia. Visiems, kad tai nėra mūsų kaip įmonės poreikiai, tai nėra kaip valstybės institucijų poreikiai, tai yra mūsų visų tam, kad išsaugotume savo darbo vietas, išsaugotume savo sveikatą, apsaugotam savo gimines ir artimuosius. Tai čia buvo, sakyčiau, didžiausias psichologinis momentas. Ir tęsiant psichologinio momento temą, tai mes pamatėme apie rugsėjo, spalio mėnesį, kadangi mes į ofisą sugrąžinom inžinierius tik tai liepos mėnesį, truputėlį
padirbti gal 2-3 savaitės jie dirbo, po to vėl išėjo į namus. Tai per rugsėjo spalio mėnesį mes susidūrėm su didelė problema, kai žmonės dirba per nuotolį, bendrauja tik tai per nuotolinės priemonės. Jiems pradeda trūkti socialumu, jiems pradeda trūkti dalinimuose patirtimi. Ir kaip aš sakau, per ekraną tu matai brėžinį, matai Excel'į, bet negali išdiskutuoti klausimo pakankamai giliai. Tai šią temą mes dar iki šiol sprendžiam. Mes bandom įvairiais būdais su persidengimais po vieną, du, tris, keturis žmonės gražinti į ofisą, bandom, kad jie bendrautų per atstumą, bet jau fiziškai. Labai tikime vakcinaciją, labai tikime, kad rugpjūčio, rugsėjo mėnesį, na, mūsų toks planas yra, mes jau galėsime grįžti į gyvą bendravimą, kadangi žmonės, sėdėdami po vieną namuose, bendraudami tik tai nuotolinėm priemonėm, mes matom, kad mes prarandam tam tikrą inovatyvumą. Mes nesugebame žmonėm įpūsti tos inovacijų galimybės per nuotolį, na, bet kokiu atveju tai yra gyvas bendravimas, mes esam gyvos būtybės ir mums to reikia. Tiek pat mums reikia ne tik bendrauti darbo metu, mums reikia ir tos užklasinės veiklos, kaip mes vadinam. Mums reikia kažkokių renginių, kuriuose darbuotojai neformalioje aplinkoje galėtų bendrauti. Mes labai tikėjom, kad mes galėsim pernai metais rugpjūtį padaryti renginukus darbuotojams mažesnėse grupėse, bet žinoma, tai nepavyko. Tai dabar labai laukiam to imuniteto, kada galėsim grįžti. Tai kaip ir pradėjau, sakau, mūsų taisyklės versle, inžineriniai visoji pramoniai, mūsų taisyklės negazdina, kadangi mes dirbame labai aiškiai. Mes esame inžinieriai, tai visur pas mus yra apibrieštumai. Neapibrieštumų mes labai nedaug turime, tai taisyklių laikytis mes pripratę ir tai mums netgi padeda dirbti. Bet nežinant, kokios taisyklės bus rytoj, būtent pandemijos atveju, kada tai yra, niekas negali prognozuoti. Tai, na, tas planas mūsų turėjo veikti iš tos pusės, kad 3, 4, 5, 5 prognozės bendravimo su kolegom Kinijoje, bendravimo su kolegom Italijoje, Prancūzijoje, vairiose šalyse, kuriuose situacija buvo blogesnė negu Lietuvoje, tai padėjo iš tikrųjų numatyti ateitį. Lygiai taip pat mes asociacijose turėdavom patirčių pasikeitimus, analizės, diskusijas, kas galėtų būti ir kaip iš tų situacijų išeiti. Žinoma, buvo ir tokių žemiškų problemų, tai su visom priemonėm mes turėjom savo įmonėje problemą su respiratoriais, kurių mums reikia ne tik nuo viruso apsisaugoti, bet dalis darbų yra atliekama būtent dulkinoje aplinkoje. Tai turėjome savo atsargose respiratorių, kurių užteko mėnesį laiko ir tikrai ieškojome, kokiu būdu mes jų galime gauti ir pasipildyti. Žinoma, kai vieną dieną perki respiratorių už kelis centus ir sekančią dieną juos siūlo po kelis eurus, buvo pakankamai sunku susitaikyti, na, bet tas klausimas pakankamai lengvai, sakyčiau, išsisprendė. Ir visos apsaugos priemonės tai nesukėlė tiek problemų, kiek neapibrieštumas ir įvairių situacijų simuliacija. Ir žinoma, savaitgalinis, kada savaitgalį nedirbė, būtent vadovai mes turėjome savo vidinius šetus, kur savaitgaliais simuliuodavom situacijas, kad pirmadienį atėjusi darbo iš ryto, susijungusi susirinkimo, nereikėtų galvos laužyti, bet jau mes būtume tam pasirengę. Tai aš sakyčiau, kad pandemija šiandien nebeatrodo toks didelis baubas, kaip tai atrodė pernai pavasarį, nes šiemet mes jau turime tos modelius, kaip numatyti, kas ir kur galėtų atsitikti. Bet, sakyčiau, darbo laisvesnėje apimtyje mes tikrai pasilgo. Darbas nebebus lygiai toks kaip anksčiau. Aš kaip sakau, mes per šiuos kalendorinius metus sutaupėm labai daug CO2. Mes esame eksportinis verslas, tai visa inžinerinė pramonė yra eksportinis verslas. Tai aš asmeniškai keliaudau 2, 3, 4 kartus per mėnesį
Ir tai būdavo kiekvieną mėnesį. Ir tokių žmonių įmonėje būdavo 10-15. Tai visi dabartiniai susitikimai jie vyksta Teams'ais. Ir tikrai aš tikiu, kad ateityje mes jau tiek nebekeliausim. Nes pačio poreikio tam nebereikės. Ir kai žiūrime mes į CO2 emisijas, mes tikrai galime teikti, kad mes anksčiau apie tai nesusimastydavom, kad mes galime be keliavimo išspręsti klausimus. Tai tiek. Ačiū. Ačiū, Tomai. Jeigu galima, vieną klausimą turime iš klausytojų. Beje, šiuo metu su mumis yra apie 120 žiūrovų. Tomai, klausimas jums, kokie prevencijos rezultatai? Ar buvo pozityvių COVID atvejų tarp gamybininkų ceche? Ar pavyko visiškai pilnai suvaldyti ir sureaguoti? Klausia Jonas Rūnys. Aš sakyčiau, kad nemanau, kad yra įmanoma visiškai suvaldyti įmonėje, todėl kad mes turėjom ir mini protrūkių, kaip mes vadiname tai. Taip. Ir kas yra svarbiausia, kad pamatėme, kad nesudirbome su darbuotojais iki galo, mes juos apsaugojom įmonėje, bet jie susitikdavo po darbo ir tokiu būdu netgi iš pamainos į pamainą pernešdavo, turėjom ir tokių atvejų. Tai šioje vietoje aš sakyčiau pagrindinis dalykas, kad mes maksimaliai galime tai užkardyti, mes galim tai užkardyti apsaugos priemonėm, atstumais, purškalais, respiratoriais, rankų dezinfekcija, paviršių dezinfekcija ir panašiai. Bet 100% apsaugos, kaip ir profesorius minėjo prieš tai, na, jinai neegzistuoja. Visi žmonės, kurie yra gamykloje, ir jeigu tai yra keli šimtai darbuotojų, tai yra 99% tikimybė, kad dalis iš tų darbuotojų, netgi ir griežčiausio karantino metu, jie bendraudavo su kitais žmonėmis. Mes po naujų metų specialiai pratesėm vieną savaitę atostogas vien tik tai tam, kad netikėjome efektyvumu, kad niekas nebendravo per naujus metus. Mes tam savaitę pratesėm, kad darbuotojai, kurie turėjo kažkokį kontaktą, jie neatneštų to įmonę. Taip mes turėjom ir turėjom, sakyčiau, pavienių atvejų turėjom šiek tiek, kada buvo ir 10 žmonių susirgė. Labai gerai, kad neturėjom rimtų atvejų, visi darbuotojai prasirgo lengvai, kai kurie prasirgo savaitę, kai kurie 2 savaitės, bet, kaip ir minėjau, neįmanoma apsisaugoti 100% ir nereikia būti utopiškais, kad tai yra įmanoma padaryti, kadangi mes tikrai, virusas yra daug protingesnis už mūsų ir mes dar daug ko nežinom, ką jisai gali sugalvoti. Na, bet jau aš nesu mokslininkas, bet taip iš gamybinio, inžinerinio mąstymo, taip sakyčiau. Tomai, ačiū labai. Ačiū už patirtį gamybinėme versle. Ir žinoma, kad turbūt ir pandemijos šitam visam užėsi komunikaciniam tikrai matėm ir tokių įvairiausių memų. Žinai, yra industrijų, kur negali dirbti iš namų, stakliugi neparsineši ar ten betono maišyklės, taip sakant, išmiegamojo nepakeisi. Tai, Tomai, ačiū, dar sugrįšim diskusijos metu su vienu kitu klausimu. Net ir neatsisveikinu, o tada skubu pakalbinti Andrių Bičeiką. Galbūt bankams buvo paprasčiau. Nereikia maišyklių, nereikia staklių, tik silakstėm, reiškia, į namų ofisus, taip vadinamus. Gal ir iš vis nieko ir nepajautėm, čia toks buvo juokas, ne, kad bankai buvo valdomi iš virtuvės, tai Andriau, kaip jūsų versle ir galbūt net šiek tiek galit praskleisti šydą, kaip kitose šalyse jūsų reiškia banko sistemoje, kaip čia mes Lietuvoje atrodėm ir tos patirtys labai įdomios, Andriau, prašau. Mm-hmm. Sveiki visi. Aš galvoju, čia galim Ugniau tada padaryti 10 sekundžių prezentaciją. Tai bankam bent jau mūsų labai gerai. Taip, labai taip. Gerai. Išvažiavom, taip tokias executive summary arba santrupa viso prašymo, išvažiavom tikrai labai labai gerai. Nors startas buvo, kaip dabar atsimenu, man pačiam teko tokia, kaip sakyti, garbė tuo metu, kai prasidėjo pandemija didžiulė jau pasaulyje, būti pasaulinių žmogiškų išteklių vadovo. Tai teko priimti vos ne... Realiai kiekvieną dieną tikdavomės darbo grupę iš viso pasaulio, tiek iš vakarų, ten Amerikų ir netgi San Francisco vienoj pusėje, iki Tokijo ofisų kitoj pusėje.
ir kiekvieną dieną spręsti sprendimus labai paprastus. Kurios ofisus uždarom? Žinote, ten būdavo tokia raudona, geltona ir žalia. Ir aišku, ten iš pradžių žalia, tada žiūrim jau geltonuoja ir taip, ir viskas užraudonavo tiesiog, visi ofisai su tam tikrom apsaugom ir taip toliau. Tai čia, kas liečia žmogiškąją dalį, aš apie ją pašnekėsiu šiek tiek vėliau irgi paliesiu, kas liečia komercinę dalį arba tą, nu, kaip sakykim, verslo dalį tikrąją, ne? Tai taip pat pradedant buvo labai taip, nu, toks didelis smūgis į apačią. Tiek apyvartom laikinas, tiek naudojimusi, nes Revolutas dabar mūsų strategija, kurią ir priėmėm vardan COVID-o realiai, dar labiau diversifikuoti nuo tiesiog kelionių kortelės. Nes pačioj pradžioj tie, kas mūsų lojalūs klientai nuo pat pradžių, tarkim, prieš 5-4 metus užsiregistravę, tai labiau buvo dėl kelionių. Tai mes iš karto priėmėm sprendimą, okei, kelionės normalu, kad stoja visam pasaulį, ką darom? Diversifikuojam. Ir tas vat, papildomų pajamų šaltinis, kur tuo metu netgi būnant kelionių kortelę mes jų turėjom, jisai išsiplėtė dabar berods ar 10, gal net 12 pajamų šaltinių skirtingų turim. Ir ką pamatėm, tai tam tikri momentai, kas liečia mokamų paslaugų planai, į kuriuos įeina tiek, tarkim, prekyba akcijomis papildoma, nes nu, žmonės daugiau kaip ir susitaupo laiko namie ir mato viskas ten ir kyla, ar ten ta Tesla, ar dar kažką išgirsta, nori paprekiauti, tai labai patogu paspausti mygtuką ir nusipirkti akcijų ar metalų ar kitų aktyvų. Tiek verslo bankininkystė, nes verslas taip pat, nu, jūs nebegali ten, žinot, kažkaip tai gal greitai ten atsidaryti tų sąskaitų ar ten, žinot, keliavimo, tai nebereikia tų momentų, tai vat pas mus jis gali ir greitai ir nebereikia niekur keliauti ir iš tikrųjų sėdint virtuvėje galima atsidaryti verslo sąskaitą. Tai tą vat pamatėm. Tada pandemija paskatino, apskritai, ką mes žinom, aš mačiau netgi, man atrodo, Vytautas Kubilius, Google vadovas Baltijos šalyse, pasidalino LinkedIn'e tokiu, kad praeiti metai, kas liečia tą pačią elektroninę prekybą ar skaitmeninės paslaugas, padarė tiek poveikio, kiek buvo prognozuojama, tarkim, prieš dar metus, kad padarys 10 metų į priekį. Kad vat mes per metus tarsi nuėjom tą projekciją 10 metų į priekį, tiek elektroniniai, tiek prekyboje, tiek skaitmenizavimo paslaugose. Tai labai irgi mūsų atveju tiesiog tai pasireiškė ir buvo matoma labai stipriai. Kas dar mūsų atveju pamatėm, kur tiesiog žmonės eina, tai eina į ne tik virtualias korteles, nes normalu, kad nu, tu fiziškai tau jau nebereikia, tos kortelės perkant Pigu LT ar Varlė LT, nu, tai galima virtualią naudoti, o dar tada žmonės pradėjo edukuotis ir gilintis giliau, mes turim tą susinaikinančių kortelių funkciją, tai vieną kartą tu įvedi kortelės numerį ir jis susinaikina, tai tu gali 100% būti tikras, kad tavo kortelės duomenys nu, jokių būdų niekam nepaklius į rankas, netgi jeigu kažkas per atstumą stebės tavo nu, telefoną ne, ar bus nuhakinės. Tai šitas paslaugos tiesiog šokte šoko į viršų. Pereinant į tą HR-inę dalį, kur, manau, irgi bus kolegoms, kas stebi aktualu sužinoti, tai darbas iš namų tiesiog akimirksniu. Kaip dabar atsimenu, važiavau metro, buvo gal balandžio pradžia, nes Jungtinė karalystė tuo metu dirbau iš Londono, Jungtinė karalystė šiek tiek keliom savaitėm vėliau įėjo į tą karantino tos fazę. Atsimenu, važiavau namo ir kaip ir ryte galvojau, tai ar eiti į darbą ar neiti, tai buvo balandžio pradžia ir realiai kitus, berods, aš paskaičiau, ar 10 mėnesių, aš net nebuvau ofise. Tai toksai, žinai, dar važiuoju namo ir galvoju, va ryte eisiu į ofisą. Ir tada taip staigi, okei, okay, kaip ir nebėra galimybė, nebėra reikalo eiti į ofisą. Ir tada, sekančią, kitą dieną taip pat nebėra. Ir tada tampa visiškai natūraliu darbu per nuotolį. Ką dar padarėm, atrodo, va, tam tikros vidiniai tie procesai gal irgi turėtų sulėtėti ir taip toliau, tai kaip tik pagreitėjo, nes, man atrodo, to Lietuvos jau to karantino pirmojo karantino metu, dar kaip dabar atsimenu, deriname Revolut ofiso Lietuvoje atidarymą,
kur ten ir Seimo narių buvom prikvietę, ir kitų garbingų svečių, ir lojalių klientų, ir tiesiog pataip, tai gal dar pavyks, kaip dabar atsimenu, gal dar pavyks, nu tai žiūrim čia, ar keiter, nu, ar maisto tos užkandžius jau atšaukiam, ar dar neatšaukiam, ar muziką atšaukiam, ar sceną atšaukiam, ir aišku, viską teko finale atšaukti, beje, gerai, kad prisimėjau, dar ten turėtų užstato būti kažkiek likę pinigų, galų gale panaudoti ateityje, tikėkimės, bet ką mes padarėme, mes per nuotolį realiai atidarėme tiek Lietuvoje paslaugas bankinės, tiek kitose 11 Europos Sąjungos šalių startavome su banku, pradėjome teikti kredito paslaugas, perkeliam beveik 10 milijonų klientų į mūsų lietuvišką mokėjimo įstaigą dėl Brexito, nes Brexitas vėl visiems buvo, taip ir atrodo negana, ypatingai Jungtinė karalystė, atrodo negana tų problemų ir labai stiprus tas, žinot, karantinas ir kitos problemos ir dar Brexitas ant nosės. Taip pat, kaip grupė įžengėm tiek į JAF, tiek į Australijos, Japonijos rinkas startavome, tai atrodytų irgi tarsi toks labiau mobilizuotas tapo darbas visų. Ir kaip vadovas žmogiškųjų išteklių tuo metu, mačiau visą vaizdą ir mes kas savaitę rengiame apklausas darbuotojų, ar neapsunkina darbas iš namų, ko reikia, ar produktyvumas didėja, mažėja. Ir pamatėm, kad žinokit, nu, atrodė iš pradžio, okei, visi tiesiog dabar patenkinti, kad nereikia į darbą važiuoti, kad susitaupo kažkiek ant kelionų išlaidų ir taip toliau. Bet žinokit, ta krėvė gal šiek tiek paėjo į apačią, paskui žmonės, okei, pradėjo ir ten po pusmečio gal vėl jinai išsilygino. Tai realiai mes pamatėm iš tikrųjų, kad žmonėm yra visiškas lankstumas darbas iš namų, produktyvumo prasme. Iš tikrųjų, netgi nu, geriau žmonės jaučiasi ir susidirba su komandom. Tačiau tam tikrai momentai, apie kuriuos vėlgi užsiminsiu trumpai, privertė įvesti tam tikrus kitus dalykus. Tai dabar lankstaus darbo politika mūsų atžvilgiu šiuo metu tai yra visiškai lanksti, tai yra jeigu tau reikia dirbti, jeigu tu nori, reikia dirbti iš namų, labai yra maža, turbūt jeigu taip jau atvirai, nu, mes net neturim jokios privalomos pozicijos, antraip turbūt negu kolega prieš tai šnekėjo, kur jau žmonės tiesiog turi sėdėti, stovėti ir sėdėti darbe fiziškai kažkur kitoje vietoje negu namie. Mūsų atžvilgiu, ar tai būtų klientų aptarnavimas, ar tai būtų kitos funkcijos, nėra, nereikia prie seifo pinigų saugoti, grinųjų kažkur tai kažkam. Tai realiai visus galime virš 2000 darbuotojų, man atrodo, šiuo metu ten dauguma gerokai virš 95% ir tebedirba visiškai iš namų. Tą mes pamatėm ir sakom, žiūrėkit, jūs turit visišką laisvę patys savo pasirinkti, iš kur dirbat, be jokių apribojimų. Užsisakėme, tai mums pritaikė programėlę, kuri įgalina užsirezervuoti stalą. Ir tas vėlgi labai, labai padėjo tiem žmonėm, kurie vis tik neturi tam tikrų galimybių dirbti iš namų, ar ten triukšmas, ar prie kažkokio traukinių, tarkim, žinot, pravažiavimo, ar ten tiesiog dviejų kambarių būte ten keletą žmonių ir jie trukdytų ir dėl konfidencialumo kažkokių tai dalykų negalėtų dirbti. Tai tokiem žmonėm visą laiką yra galimybė dirbti iš ofiso, tik jie ką daro, jie rezervuojasi tam tikrą stalą, atsako į klausimus dėl to paties COVID-o, ne, prevencinius, ar ten nesilietė su žmogu, kuris turėjo COVID-ą ir taip toliau. Tada, jeigu sistema sako, okei, okay, viskas, tau stalas rezervuotas, reiškia rezervuotas, tai tu turi iš anksto paplanuoti, bet labai visiems ir žmogiškų išteklių darbuotojams leidžia viską irgi stebėti, realiu laiku rinkti statistiką, ją analizuoti. Tai mūsų tas analizavimas statistikos, iš tikrųjų, nu, per patį COVID-ą, vat, praeitais metais, jis, man atrodo, ten vasarą buvo šiek tiek aprimęs, kada mes priėmėm tam tikrus sprendimus labai stipriai sumažinti ofisų skaičių. Ir iš tikrųjų pamatėm, kad nu, tas trendas, ne, yra tiek stiprus, kad jisai, nu, jisai tęsis ir toliau. Ir ką mes puikiai matom, aišku, jisai tęsis toliau, ne tik nu, dalinai dėl to, kad dar karantinas daugelėje šalių vyksta. Tai mes realiai, man iš 30 kažkur tai tų fizinių ofisų iki
to tikrojo COVID-o, tapome gal su 15 tų tokių, vat, kur dar turime ofiso. Netgi Vilniuje mes, čia Konstitucijos prospekte, turime savo ofisą, kurį realiai irgi sumažinome, nes mes matome, kad tikrai tiek žmonių neužsipildys, nors skaičių žmonių jisai didėja. Žinote, turime gerokai virš 200 žmonių. O vietų kaip ir mažėja, atrodo, gal keista, bet visiškai dabar jau nebestebina visai. Tai tokiu atžvilgiu mes paleidome programą, iniciatyvą, kurią pavadinama Revolut Laboratorium, RevLabs, kur vis tiek matome, kad visiškai išnykti ofisam, kažin ar pavyks per artimiausią laiką, negali žinoti, Aš pats asmeniškai manau, kad gal ir pavyktų, jeigu ne tam tikri kiti niuansai ir lobizmai gal iš paties to nekilnojamo turto komercinio sektoriaus. Tai su Revolut laboratorijom mes padarėme taip, kad jeigu iš tikrųjų komandai reikia susibėgti, aišku, tose šalyse, kuriuose nėra karantino ir labai griežtų apribojimų, tai jos tą gali padaryti, nes visą laiką bus ar tai ofisas, kuris turės mažą skaičių vietų darbo arba ten konferencijų kažkokią salę, arba tai bus bendradarbystės erdvės. Tai yra WeWork, yra kitos pasauliniai tinklai, su kuriais esam pasirašę sutartis. Ir reikalų esant, galima ten tiesiog per kelias minutes eiti ir dirbti, susitikti su komanda ir produktyviai dirbti. Kitas momentas, vis tiek mes matėm, labai smagu kompanijai ir kaštų prasme sutikim, tie, kas iš kitų kolegų irgi jaučia tą darbą iš namų naudą, kad kaštų prasme iš tikrųjų ir ofisų, tarkim, išlaikymo prasme labai viskas atraktyvu. Tai bet kuriuo atveju svarbiausia vis tiek yra žmogus. Nesvarbu, kad jis dabar nepriverstat ateiti į darbą ir tenai, žinot, darbe nebereikia ten tų visų, kaip sakyt, tau reikia sukurti tą pačią darbo saugos ir galimybės ir aplinką namie. Tai ką mes padarėm, su kiekvienam, kuris namie neturi tinkamo darbo vietai, ar tai baldų, ar tai monitorių kažkokiu, ar kėdės, ar įrangos, atlikęs testą, kuris yra interaktyvus testas, ten reikia pačiam pasimatuoti, atsakyti, pasidėlioti, kaip tu dabar sėdi, ir priklausomai nuo testo rezultato, mes suteikiam darbuotojui įsigyti visas tas priemonės ir pasidaryti namie tikrai ergonomišką ir saugią darbo vietą, kurioje jis jausis gerai. Kitas dalykas, kas iš karto paaiškėjo man dar pačiam būnant atsakingam už žmogiškosius išteklius, tai kad prasidėjo taip. Žiūrėkit, o aš galiu dirbti, aš seniai nemačiau savo tėvų ir dabar norėčiau nuvykti tiesiog, žinote, ten į Vokietiją ar kur ten tie tėvai gyvena ir iš tenai dirbti. Aš galvoju, okay. Dabar techniškai mes tokių kaip ir dalykų nedarydom iki karantino, bet susėdom, pagalvokime, kaip mes tą galėtume įgyvendinti. Nes žmonėm iš tikrųjų nėra, koks skirtumas, aš dabar sėdžiu savo namie kažkur šalia Vilniaus, ar aš sėdėsiu iš tikrųjų Italijoje ar Tenerifėje. Ir kartais iš tikrųjų būna, kad ten kolega įsijungia kamerą ir tu matai kažkokį vaizdą vandenyną, ar galvoji, ar čia užsklanda Google Hangouts'u, ar iš tikrųjų tikras vaizdelis, ir kartais iš tikrųjų būna tikras. Tai šiuo atveju mes leidžiam legaliai iki 60 dienų per metus dirbti iš užsienio, ir to žmonės iš karto pradėjo naudotis, nes mes žinojom, kad jiems to reikia. Jie daug geriau jaustųsi, jeigu dirbtų, tarkim, ne iš Londono, ten iš arčiau tėvų, ar giminių, ar tiesiog su šeima kažkur tai persikeltų. Kitas dalykas yra nuotolinis įdarbinimas. Jeigu seniau buvo supratimas, kad yra, tarkim, tie 30 ofisų pasaulyje ir netgi talpinant darbo skelbimus, tu įdedi vietą, labai normalu ir manau, kad daugelis dar darom iki šiol, įdedi vietą, iš kurios valstybė, miestą, iš kurio ofiso mes planuojame darbinti žmogų. Tai šiais laikais turbūt daugiau negu pusė mūsų, tikrai daugiau negu pusė yra remote, tai yra, ar tai tu dabar, tarkim, gyveni Kijeve ir nori dirbti, mes to padarysim ir tave įdarbinsim pilnumoj
iki tam tikro skaičiaus, tarkim, jeigu neviršiam didelio skaičiaus žmonių, kur jau reiktų tiesiog įmonę kurti, ne, Kijevo atveju, pavyzdžiui, tai mes tave vis tiek įdarbinsim legaliai, tvarkingai, su visais tais, žinot, vietiniais, mokestiniais dalykais ir taip toliau, Kijeve, ir tu iš ten galėsi dirbti. Tai tokiu būdu mums iš karto atsivėrė milžiniški, žinot, klodai potencialaus talento, nes patys galime, nu, čaro žargonu šnekant, sourcinti arba ieškoti tų žmonių, filtruoti pagal šalis visai kitas, negu darbos skelbimas įdėtas. Ir tai labai labai padėjo. Kitas momentas, kas liečia tą komandinę dalį, nes, nu, neišvengiamai komandoms yra stresas, yra ta mental health, vadinama, nežinau net kaip lietuviškai, problema tau dirbant namie ir nematant kitų žmonių ir taip toliau. Ir mes norėdami įsiklausyti, kuo geriau, padarėm Revolut Voices, Revolut žodžiai ar garsai. Ne? Tai kai tu kiekvieną dieną įeini į savo kompiuterį, ten išmetamas yra klausimas kažkoks, kaip tu tą, ar tu gerai jautiesi, ar tu vis dar pasieki savo tikslus sėkmingai, ir tu gali ten kiekvieną dieną papildomai irgi prirašyti, kas tavęs netenkina. Tai toksai vat real time, esamų dotuojų laikų stebėjimas žmonių emocijų, nebe kartą per metus ar du kartus per metus daromos, žinot, bendrinės apžvalgos ir klausimynai darbuotojų įsitraukimo, o kiekvieną dieną. Ir tada tu tą kreivę gali iš tikrųjų paskui labai matyti, link kur juda, nes, nu, jeigu tu užtemsi šiek tiek ilgiau jau šiais laikais, nejausdamas to fizinio kontakto, nes, nu kaip, ateinai į ofisą, matai kažkas nusiminęs, kažkas ten prie virtuvėliai kažką išsisako, geriau pradeda jaustis. Tai ir galėdavai kiekvieną dieną neklausinėti. Dabar iš tikrųjų kiekvieną dieną turi stebėti ir tą kreivę ir iš karto reaguoti, jeigu pamatai, kad ta sentimentas tas kyla. Kitas momentas – pripažinimas. Vėlgi, jeigu tu ten seniau galėdavai tiesiog visus sukviesti ten ar ofisei eiti kažkam penkis duoti gyvai ar ten pasakyti šaunuolis ir praeidamas tiesiog. Tai mes sukūrėme virtualų high five botą, nu, algoritmą, robotuką, kurį parašęs, mes naudojame Slack sistemą susirašinėjimo, galima taip skatinti žmonių pripažinimą ir iš tikrųjų mes jaučiame per tos pačius klausimynus kasdienius, kad žmonės, nu, jaučiasi, praranda gal, kažkiek praranda, bet, nu, bandoma atkartoti tą fizinį pripažinimą. Aš nežinau, ar mes dar telpam, jeigu aš čia nesu savim šneku, ar į laiką telpam? Nesu savim, viskas tvarkoja, Andriau. Aš galvoju, gal truputėlį dar palikim intrigos ir diskusijai pačiai, nes žiauriai įdomu klausytis, aišku, bet laikas bėga taip visai nevaldomai. Labai įdomios patirtis, Andriau. Fantastika. Tai, ačiū, aš pasistengsiu, aš minėjau organizatoriam, kad galiu šiek tiek vėluoti, einu dabar greitai su vaiką iš mokyklos ir iš karto jungiasi į diskusiją. Viskas tvarkoja, Andriau, mes jūsų lauksim diskusijoje, dar, nes yra dar Jekaterinos trumpas klausimas jums, tai mes tada tuo laiku jį ir užduosime. Dabar tada paleidžiam jūs, super, ačiū labai super, už pradžią, tai. O diskusijoje dar jūs pakalbinsime. Mielieji, suprantu, kad taip visai klausytis gali galbūt tapti nuobodu. Mums dabar įdomu jūsų pasiklausyti. Ir aišku, kad jūsų yra šiuo metu, vat, matau, 111 žmonių, tai visus išgirsti galbūt yra sunku. Dėl to mes turime du klausimus jums, kuriuos prašome atsakyti vėlgi toj pačioje slido.com platformoje. slido.com. Ir įvesti reikėtų 840131, kaip matote dabar ekrane. Ir čia pirmiausia atsakykime į vieną klausimą, paskui atsakysime į kitą klausimą. Vienas klausimas yra, kaip vertinate po pandeminę ekonominę situaciją? Visiškai asmeniškai atsakymai čia yra, kaip čia, anonimiški, nereikia rašyti nei vardo, nei pavardės. Labai smalsu vat pamatyti galbūt tą tokį bendrą klimatą, bendrą mūsų visų nuotaiką. Mes girdėjome profesoriaus Vytauto Usonio, na, tam tikrą apžvalgą ir rekomendacijas, kaip čia reikėtų tvarkytis, kaip čia reikėtų valdyti esamą situaciją. Mes girdėjome Tomo, tai yra gamybinio sektoriaus, Arginta Engineering atstovo
patarimus ir patirtį, kaip jie tvarkėsi, na ir ką tik tai girdėjome ir Andriaus, reiškia Revolut banko atstovo patirtis apskritai tokias labiau pasaulinės ir globales, kaip valdė situaciją, kai jinai mus ištiko. Tiesą sakant, aš lygiai taip pat ir save, ir savo klientus pamenu, kai kovo mėnesį visi netikėtai ten tapome karantinuoti, kiek buvo nerimo, kiek buvo įtampos, kiek buvo daug komunikacijos. Na ir tiesą sakant, verta pripažinti, kad kai kurios įmonės tvarkėsi gerokai lengviau, sėkmingiau, galbūt disciplinuočiau, ką ir Tomas minėjo, jeigu įmonėje galime pasirūpinti visomis priemonėmis, na tai vakare, privačiame gyvenime, privačiame laike belieka pasikliauti tik tai kolegų ir darbuotojų sąmoningumu. Taip, matau 44 jūsų atsakymai, mūsų yra 106, reiškia 5 dalyviai neatlaikė įtampos ir nusprendė neatsakinėti klausimą. Na, bent nežinau, pasiekime gal pusę atsakiusiųjų. Tikrai labai, labai dėkoju jums už įsitraukimą ir smagu pamatyti, kaip mes visi jaučiamės. Tai, ką sakė Andrius, smagu įsivertinti čia ir dabar, einamuoju momentu. Taip, mes matome, taip, dar renkasi šiek tiek, dar kyla skaičiai, bet jau lėtėja. 52 atsakymai, 54, na, padarom 55, pavyzdžiui. Dar vieną. Turim ar neturim? Turim, 57. Nuostabu, labai labai jums ačiū. Gal tada, aš nežinau, ar paimam antrą klausimą iš karto, nežinau, ar Dominikas, mano kolega, gali pagelbėti. Mes taip pat norėtumėm ten pat paklausti jūsų, kaip pasikeitė jūsų verslo pajamos karantino metu. Tai jeigu ta tokia pirmasis klausimas labiau apie tokią bendrą savijautą, bendrąjį jausmą, tai dabar jau klausimas apie jūsų įmonę. Ne, ir nereikia čia skaičių, mums labiau svarbu suprasti, pajausti. Yra verslų, kurie augo, yra verslų, kurie, na, iš tiesų labai, labai jautriai, labai, labai skausmingai ir kenčia ir tvarkosi, na, tokiam išgyvenimo turbūt sąlygomis. Tai pasidalinkite irgi jūsų atsakymais. Gyvai matome atsakymų dalis. Kol kas matom didžiąją dalį žymiai nukrito pajamos 32% iš 30, keičiasi iš 40 atsakiusiųjų, bet labai smagu, kad beveik 30% yra kur nepasikeitė, tai ir netgi 23% kur išaugo, tai taip kol kas lyg tai per pusę dalintusi, nukrito ir nepasikeitė arba išaugo. Na čia irgi, jeigu pasieptumėm kokius 55-57 atsakymus, galėtumėm tuomet judėti toliau. Dar kol kas paturėkime šitą skaidrę, kol dar dalyviai vertina. O aš tada po truputėlį kviečiu ir po truputėlį jau pristatinėju tuomet. Mūsų dar vieną pašnekovę, tai Jurga Kusilienė, Karalienės Mortos mokykla ir vaikystės klubas direktorė. Irgi fronte pabuvote turbūt labai tiesiogiai. Ir labai, labai vėl yra daug žinančių, visi turi nuomonę, visi nori pamokinti. Jurga, labai smalsu, kaip jūs tvarkėtis. Kokias pamokas pasiėmėte? Kokius sprendimus padarėte ir kaip jūs laikotės ir kaip laikosi jūsų. Labai ačiū už atsakymus, beje, ačiū už jūsų įsitraukimą. Jurga, prašau. Ačiū, sveiki visi. Mes gyvenam turbūt labai panašiai kaip ir visi, bet kaip sakoma, kai ką nors prarandi, nepraras pamokos, tai ir šita pandemija iš mūsų irgi atėmė kai kurios dalykus, bet išmokė kitų dalykų.
Tai geras dalykas, kuris nutiko pas mus, kad mes nebuvom tos pirmosios arba prie tų pirmųjų valstybių, kuriuose nutiko tas virusas, tai negalim sakyti, kad atėjo netikėtai. Visame pasaulyje jau buvo ir karantino, ir uždarimų, ir buvo uždarytų mokyklų, ir buvo uždarytų darželių. Tai mes jau tas kitas patirtis žinojom ir rinkomės, ir klaidas matėm, pasiteisinusius sprendimus, tai mes tiesiog buvo paprasčiau, mums reikėjo juos pasimti ir pasiruošti. Tai mes ir ruošėmės iš tikrųjų tam lockdownui, net ir pirmajam. Tai sakyčiau, kad mes ir perėjom į tą lockdowną pakankamai sklandžiai. Ką mes darėm? Tai išsikėlėm užduotį, kad čia aišku jau vėliau, bet mūsų tikslas apskritai net ir dabar yra daryti viską, kad visi vaikai ir abi įmonės dirbtų kuo ilgiau gyvai. Pirmiausiai vaikai ir darbuotojai visi. Tai ką mes darėm? Tai mes nelaukdami oficialių nurodymų ir instrukcijų, mes įjungiam gan intensyviai tas visas saugumo taisyklės, tai repetavom jas gan nuosekliai ir sklandžiai, ir jas taikėm tiek vaikystės sode, tiek karalienės mortos mokykloje, tai tos pačios kaukės, rankų plovimai, vėdinimai, atstumai, dezinfekcija, higiena, visos įmanomos, kurios tik tai gali nutikti veiklos lauke, vykdavo lauke, ir sportas, ir šokiai. Ir tą visą saugumo paketą mes tobulinome tikrai nebutaforiškai, o labai prie to dirbome ir labai repetuodavome. Nebeįleidom žmonių į patalpas, užsidarėm, taip sakant, irgi, kol dirbome gyvai, ir tėvai irgi palikdavo vaikus prie vartelių, tiek mokykloje, tiek sodeliuose. Tai mažinom kontaktų kiekį, labai sustiprinom IT savo ir supratom, kad tas žmogus turbūt bus kertinis šiuo metu ir tas pasiteisino ilgainiui. Susidėliojom aiškius algoritmus, kas turi nutikti susirgymo atveju ir kad negaišti kiekvieną kartą laiko susižiūrėti, kągi čia dabar daryti, tai mes jos irgi taip gan nuosekliai atidirbinėjom. Po pirmo karantino ir po tokios gan ramios vasaros sužinojom ir supratom ir vėlgi pasaulyje visą situaciją rodė, kad bus ir antras karantinas, ir antras lockdownas, tai mes jam irgi labai nuosekliai ruošėmės. Ir beveik visose srityse turėjom ne tik planą A ir planą B, bet turėjom ir D, ir M, ir Ž, ir kiek tik įmanoma planų. Ir kas tai bebūtų, ar ugdymo dalykai, ar pardavimai, ar rinkodara ir panašiai. Tai tiesiog, kad suprasti, kad styguojantis tuos visus procesus, tai mūsų įmonių tą dydį ir gabaritus, tai mes esame visoje Lietuvoje per 4 miestus, Vilnius, Kaunas, Panevėžys ir Klaipėda, turime apie 1500 klientų ir virš 300 darbuotojų. Ir kalbant tą finansinę kalbą, tai per pirmąjį uždarimą vaikystės sodas, kuris buvo ilgai uždarytas ir turbūt labiausiai nukentėjo, tai darželių tinklas, tai ir apyvartos nukrito apie 70%, ir mes atitinkamai atsisėdom labai žiūrėti visas išlaidų eilutes, taip sakant, atitinkamai. Vienintelės eilutės, kurios nejudinom, tai buvo darbo užmokestis, kadangi turim daug įsipareigojimų darbuotojams ir turėjom tą dalyką išlaikyti ir norėjom iš tikrųjų. Kokie sunkumai gal mum nutiko per visą šitą karantiną ir per visą šitą situaciją, tai per pirmąjį tą lockdowną turėjome tokią rimtą komunikacinę krizę vaikystės sode, kuomet, kai tik tai nutiko iš tą dieną uždarimai, mes pasiūlėme nuolaidą, kuri daliai klientų netiko ir turėjome daug tokio nepasitenkinimo, tai prie viso to, ką reikėjo susistyguoti ir susižiūrėti, dar turi daug tokios komunikacijos netikėtos. Daugiau darbo visiems darbuotojam, tiek mokykloje, tiek sodeliuose, nes kai nebeįleidom
taip sakant, tėvų į patalpas, tai, taip sakant, ir darbuotojam reikėjo ir tos vaikus ir susižiūrėti, ir nurengti, ir perrengti, ir išleisti, ką anksčiau darydavo tėvai. Tai daug tokio emocinio krūvio, mokytojai ir apskritai mūsų žmonės tokie gal jautresnės natūros ir tas toksai pusrautų atribojimas, tas priežiūra saugumo, nėra pasibendravimo, nėra garo nuleidimo, padėti vienas kitam sunkiau, kai taip atriboja srautus. Tai na, mes labai tie tokie aktyvistai skiepų, nes mums tas labai aktualu, kad tą galėtumėm susigražinti. Vaikai pasilgo mokyklas, čia aš pasižymėjau kaip tokį sunkumą, bet iš tikrųjų vaikams sunku, bet iš kitos pusės toks ir geras dalykas. Buvom per pirmą karantiną pametę vidinę komunikaciją, kai vieni darbuotojai dirbo faktiškai pamainomis ir be miego, kad susistyguoti visus tos procesus, nors ir pasiruošę, bet vis tiek, kai procesas jau pradeda vykti, tu turi tų kasdienių iššūkių. Tai kiti tuo tarpu, kai jau buvo uždaryti padaliniai, buvo arba biuletenėje, arba atostogose, arba prastovoj. Ir nepagalvojam iš tikrųjų tame tarpe kažkada pasiteirauti darbuotojų, tų, kurie nu, nedirbo tuo metu, kaip jie jaučiasi ir kuo jie gyvena. Šiaip, kas dar buvo mums sudėtinga, tai buvo labai trumpalaikiai pranešimai oficialios tokios valstybinės tos komunikacijos. Ir turim galvoje, kad pavyzdžiui, sodeliuose mes turim virš 200 darbuotojų, tai tarkim, jeigu prisimenat, karantinas būdavo skelbiamas 2 savaitėm, tai tu susiriktuoji 200 žmonių, tada maždaug į 1 savaitės pabaigą pradeda įti tokie lik spaudoj pranešimai, likti kalbos, kad kažkas keisis, ir tada tu vėl pradedi planuoti, repetuotis, tada pasirodo, kad nebe, ir daug tokio buvo blaškimosi, kur varė mus iš proto, o klientai, taip sakant, perskaito spaudoj ir jau su vaikučiais jau laukia, kada galima bus sugrįžti, kas yra suprantama. Tai va, tai čia tokie sudėtingieji dalykai, o gerieji dalykai, kuriais norisi pasidžiaugti, ir jų tikrai buvo labai daug, nepaisant tokių sunkių metų, kad kai mes susitvarkėme visus algoritmus, tvarkas ir procedūras, tai neturėjom židinių iš tikrųjų. Ir sergantis keliaudavo į izoliaciją greituoju būdu, sveiki visi mokosi toliau. Tai man tai didžiulis pasiekimas ir palengvinimas ir tėvam, ir po šiai dienai pas mus veikia ir sodeliai, ir pradinės mokyklos. Susistigavę visą tą saugumą galėjom toliau dirbti įprastus darbus, judėti pirmin, tobulinti procesus, sistemas, tvarkytis akreditacijas, beje, mes šįmet gavom, nors ir tokie metai gavome, 3 akreditacijas, tai yra tarptautinis bakalauriatas mokykloje ir akreditacija mokyti užsienio vaikus nuotoliniu būdu bei lituanistiniu moduliu. Kitas geras dalykas, kuris nutiko ir mane irgi labai džiugina, tai pasitikrinome kolektyvą susidūrėm su tokiais iššūkiais ir galiu tik pasidžiaugti, kad visą tą srautą ir visą tą situacijos sudėtingumą atlaikė 99% žmonių, ypač vadovų, kurių turbūt buvo didžiausias krūvis šitoj situacijoj. Tai daugiau buvo susikonsolidavimo, daugiau bendradarbiavimo, palaikymo. Ką dar pakeitėm ir kokias pamokas pasiėmėm, tai labai stipriai keitėm komunikaciją, tiek vidinę, tiek išorinę. Paleidojame viduj tokį kaip ir darbuotojų laikraštuką, kuriame dedam visus pasidžiaugimus, pasigyrimus, pasiekimus, hobius. Aš kartais atnaujinu informaciją, kas vyksta abiejose įmonėse, visom abiejų įmonių darbuotojam. Ir toks jisai įgavo pagreitį, jeigu iš pradžių buvo toks lėtokokas tas veiksmas, tai dabar jisai yra toks visai smagus ir gan dinamiškas. Tai nežinau, ar čia šito laikraštuko ar ir tokio darbo ir įdirbio dėka, bet mes turime, ko irgi labai džiaugiuosi,
Virš 80% darbuotojų pasiskiepijusių, yra padalinių, kur virš 90% pasiskiepijusių. Tai čia, kaip profesorius minėjo, aš tikiuosi, kad jau mes tą kolektyvinį imunitetą turim ir galim dirbti saugiai toliau. Mes pirmieji atsistojom į eilę, vieni pirmųjų atsistojom į eilę grįžti kaip pilotinė mokykla ir dirbti su kaupiniais. Ir grįžom, susitelkę bendruomenę. Jeigu reikėjo, pavyzdžiui, gauti dėl tų kaupinių sutikimus, tai faktiškai per naktį. Per naktį gaudavom ten šimtų tėvų sutikimus, kas irgi labai džiugina ir šiaip to palaikymo tikrai labai išaugo. Kliento pasitenkinimas išaugo šįmet. Vaikystės sode, lyginant su praeitais metais, 30%, 50% netgi vaikystės sode, o mokykloje 30%. Tai, kaip ir sakiau, susitvarkius tos procesus, mes ruošiam didelius planus ir investicijom vaikystės sode ir viduje, ir išorėj. Ar buvo lengva? Tikrai ne. Tikrai buvo sunkus metai. Koks be būtų geras nuotolinis, jisai nėra amžinai geras dalykas. Pavargsta ir vaikai, ir tėvai, ir darbuotojai. Emocinis tas nuovargis tikrai juntamas. Ar gali jį kuo nors pakeisti? Na, tik tuo pačiu nuotoliniu, tik kitom temom. Tai irgi turbūt nelabai didelė pagalba. Rezumuojant, du tokius dalykus norėčiau pasakyti, kad, kaip ir minėjau pradžioj, ir pamokas, kokias išmokom, tai stebėti signalus ir pasiruošti iš anksto yra gerai, geriau palikti dulkėti lentynoje dokumentus, bet juos, taip sakant, išsitraukti, kaip prireiks. O kitas geras dalykas yra, kad kai sutari dėl taisyklių ir jų laikaisi, tai sistema veikia. Jinai tikrai veikia, mes galim patvirtinti, mes jų tikrai laikomės ir tikrai veikia. Galim dirbti nustatytomis taisyklėmis saugumo, tai tiesiog trumpai dar noriu pasinaudoti ir eteriu ir padėkoti tom institucijom, su kuriomis mes gan intensyviai dirbame ir bendradarbiavome, tai Visuomenės sveikatos centrui, savivaldybei. Ir tiesiog už geranoriškumą, konstruktyvumą ir sprendimus, kiek tai įmanoma šitoj situacijai. Tai didelis ačiū tiek iš mūsų žinių. Ačiū labai, Jurga. Labai, labai smagu girdėti skirtingas patirtis nuo gamybos, bankų pasaulinių ir iki tokios atrodytų, tokios labai labai žemiškos veiklos, bet jinai labai susijusi su šeimomis, su tėvais negalinčiais vesti vaikų, su priežiūra, su... Čia toks vis tiek buvo didžiulis kamuolys, tai lygiai taip pat ačiū visoms institucijoms ir verslininkams, kurie, kaip jūs sakot, dirbo negailėdami savęs, kad sugebėtų tos planus pasiruošti ir juos įgyvendinti. Jurga, prie jūsų irgi netrukus sugrįšime bendroje diskusijoje, o aš skubu tuomet pakviesti, na, iš ko jau ko, bet iš pirmų lūpų išgirsti irgi labai smalsu, reiškia, nu, turbūt taip nebijau pasakyti tą fronto informaciją, ne, tą tokią, kur spaudo interpretacijų mes girdėjom daug, visi irgi bandėm čia turėti savo nuomonę ir matyt, kad visuomenė tokia, na, tam tikra prasme irgi susijautrinusi vietoj to, kad kartais atrodytų disciplinuotai, vykdytumėm tokius bendrus sociumo susitarimus, ne, kad greičiau iš to išsikapstyt. Rolanda, labai džiaugiuosi, kad prisijungėte prie mūsų ir pasidalinsite patirtimis. Aš tik tai nebent galiu pakartoti, jeigu yra nepažįstančių, tai Rolanda Lingienė yra Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Vilniaus departamento direktorė ir na, kaip jokavom trupučiuką su Rolanda, kad na, jau per šitokį laikotarpį nebūti ant scenos arba nebūti pastebimai, tai buvo visiškai neįmanoma. Tokia jau ta rolė, ne tokia jau tarnystė. Rolanda, visas dėmesys jums. Labadiena. Na, pradėti norėčiau vis tik tai nuo apsikeitimo komplimentais su Jurgita. Norėčiau labai padėkoti iš tikrųjų jos vadovaujamams įmonėms už labai profesionalų bendradarbiavimą ir reflektuodama į pranešimą, ypatingai norėčiau padėkoti už
ypatingai gerą pedagogų paskiepimo procentą, kas iš tikrųjų mus labai džiugina ir sukelia tikrą, o ne apgaulingą saugumo jausmą. Na, organizatoriams iš tikrųjų labai dėkoju už suteiktą galimybę pasidalinti mūsų Nacionalinio visuomenės sveikatos centro patirtimi, išgyvenimais, kurias patyrėme būtent per šią pandemiją. Taigi, prieš mane kalbėję pranešėjai akcentavo nūdienos problemas ir kaip sekasi su jomis tvarkytis, bei kreipė savo žvilgsnius, kas yra visiškai normalu į ateitį. Ašgi pirmiausiai norėčiau jūs akimirkai nukelti į praeitį ir priminti apie ispanišką į gripą, sunku ūmų respiracinį sindromą, paukščių gripą, ebolos hemoraginę karštinę. Ir tai tik keletas ypatingai pavojingų užkrečiamųjų ligų, su kuriomis susidūrusiam pasauliui teko pripažinti, kad nepaisant mokslo pažangos, nesame galingesni už gamtą. Paminėti pavyzdžiai, galim sakyti, mums nėra aktualūs, nes ispaniškas gripas siautė seniai, kitos infekcijos mūsų, iš mano paminėtų infekcijų, mūsų beveik ar net visai nepalietė. Bet kalbant apie tai, kas yra visai šalia mūsų, turim labai gerą istorinį pavyzdį. Tai yra situacija Vilniuje prieš 80-mečius, kai vandens kilmės vidurių šiltinės epidemija nusinešė apie 10% miestiečių gyvybių. Tai reikia pasakyti, kad ši paradoksali situacija tapo ne tik dabartinio Nacionalinio visuomenės sveikatos centro įkūrimo užuomazga, bet ir paskatino reikšmingą epidemiologijos ir visuomenės sveikatos mokslo pažangą, ir po jos buvo susirūpinta ir ypatingai vargana Vilniaus miesto sanitarinė būklė. Paklausite, kuogi gali būti susijęs 20-ojo amžiaus pusės Vilnius su pirmosios pusės Vilnius su 21-ojo amžiaus pažangia įsilavinusia visuomenė, kuris susidūrė su COVID-u. Ogi tuo, kad nepaisant visų pamokų, kurias išmoko besikartojančios epidemijos ir pandemijos, niekada iki galo negali būti tikras, ko tikėtis. Ir ta 20-ojo amžiaus pirmosios pusės ir ši 21-ojo amžiaus pradžios visuomenės vis tik susidūrė su kliūtimis, kurioms nebuvo pilnai pasiruošusios. Tikriausiai aš čia pat ir paprieštarausiu tam, kad nebuvom tinkamai pasiruošę, nes nuolatinis pasirengimas grėsmėms buvo ir yra vienas iš mūsų įstaigos prioritetų. To pavyzdys dar praėjo 19 metų pabaigoje, kuomet iš Kinijos aiškus nerimų ženklai dar nebuvo mūsų pasiekę, Vilniaus oro uoste organizuotos pratybos, kurią nuotraukas matote čia. Pratybų tikslas buvo patikrinti, ar tinkamai esame pasiruošti reaguoti, jei į šalį atvykusiame orlaivyje būtų ypač pavojinga užkrečiama liga sergantis asmuo. Ir šiame praktiniame pasirengimo grėsmėms patikrinime veikiame ne vieni. Jį pakvietėme ir 14 Vilniaus oro uoste veikiančių tarnybų, aviakompanija GetJet, policija, GMP stotį, taip pat dalyvavo ir santaros klinikos, kurioms tai buvo ypač gera repeticija prieš po savaitės turėjusių atsidaryti naująjį modernųjį infekcinių lygų centrą. Iš viso iš šias pratybas įtraukėme apie 250 dalyvių ir 100 savanorių. Neslėpsiu, tada tikrai negalvojom, kad ši patirtis bus tokia naudinga ir pranašiška. Negalvojom, kad vos po nepilnų 2 mėnesių pradėsime iki šiol besitęsiantį maratoną. Tikriausiai nieko nenustebinsiu pasakydama, kad nepaisant ne per vieną dešimtmetį sukauptos darbinės patirties, jos vis tiek neužtenka įveikiant tokius iššūkius, su kuriais per pastaruosius metus susidūrė visas pasaulis. Ypač mūsų epidemiologų darbą sunkino tai, kad kritiškai trūko patikimos informacijos ir ją vėlavo teikti net tarptautinės kompetentingos sveikatos organizacijos. Dinamika buvo ir tiesą sakant išlieka žvėriška. Iš pat pradžių vadovavomės tik savo ilgametę patirtimi ir sukauptomis žiniomis valdant per oro plintančias virusinės infekcijas. Neapibrieštumas visose srityse buvo pandemijos pradžios palydovas. Prisimenu, kad net pats COVID-19 lygos atveju apibrėžimas buvo nuolat keičiamas. Ir vos ne kiekvieną savaitę mus pasiekdavo nauja informacija apie šios lygos riziką, simptomus, eigą, gydymo planus ir išeitis. Ir kas labai svarbu, neretai ši nauja informacija dalinai ar net visiškai paneigdavo tą, kurią ką tik vadovavomės. Ilustruodama, ką tik pasakiau, prisimenu, kad vakare gavus operacijų vadovo sprendimą, pasirinkti jam turėdavome tik kelias valandas. O tam reikėjo ir IT sprendimų, ir žmogiškųjų išteklių žaibiško perskirstimo, kas nevyksta mostelijos burtų lazdele. Kai pavyzdį prisimenu vieną atvejį, kai sprendimą dėl iš užsienio, jeigu atsimenate iš užsienio grįžusių žmonių privalomų izoliavimo viešbučiuose,
Gavome iš vakare 22 valandą ir iš karto po vidurnakčio jau stovėjome tiek Klaipėdos jūrų uoste, tiek visuose trijose Lietuvos oro uostuose. Bet suprantu, kad žvelgiant iš verslo perspektyvos gali pasirodyti, kad viešasis sektorius yra labai nelankstus. Tačiau mūsų specialistai, patikėkit, tapo greitojo reagavimo būriu. Bet kyla klausimas, ar gali būti visų galų meistrų? Veikiausiai tik labai retais atvejais. Kurdami be abejonės ir klydome, nes galėjom kažką daryti kitaip, kažką pasirinkti kitus prioritetus. Ir tokių galbūt, patikėkite, yra ne vienas ir dauguma tų galbūt nebejoju nuguls į vadovėlius. Kaip dažnai mėgstu sakyti, ir laimiai, ir nelaimiai istorija linkusi kartotis. Ką taip pat patyrėme, tai kad nebuvo aiškių ribų tarp to, ką kiekviena institucija dalyvaujanti COVID-19 valdyme veikia. Ir labai dažnu atveju mūsų specialistai tapo tais, kurie turėjo atlaikyti kritiką skirtą visai sistemai. Taigi situacijos, kai žmonių lūkesčiai nesutapo su politikos formuotojų matymu ar dėl procesų sutrikimo kitose nuo mūsų visiškai nepriklausančiose grandyse, tapo mūsų kasdienybė. Ta ilustruoja ir kaip niekada iki šiol didelė darbuotojų kaita, kai dėl psichologinio ir fizinio nuovargio, kas kelias dienas kardinaliai besikeičiančio darbo pobūdžio, tiesiog elementaraus perdegimo pandemijos metu mus paliko 53 kolegos. Dauguma jų patyrė užkrečiamųjų ligų valdymo specialistai, kokiais jie netikrai netapama nei per kelis mėnesius, nei per vienerius metus. Bet visgi iš kiekvienos, įskaitant ir šią sveikatos krizę, privalome išeiti stipresni. Kaip? Išmokė pamokas. Tų pamokų, kurias reikia išmokti tiek NVS, tiek valstybės mastu, yra be galo daug. Ir kas ypač svarbu, tos pamokos, visos patirtys nepadėtos į stalčius. Taigi, pirma pamoka. Ją pavadinčiau, reikia ruošti iš anksto. Taigi, tiek viešasis sektorius, tiek verslas, tiek visuomenė, kaip minėjo profesorius, visi kartu, mes turime ruoštis grėsmėms sveikatai nuolatos, nelaukdami ekstremalios situacijos signalų. Tokio masto pratybos, kurios įvyko prieš pat pandemiją Vilniaus oro uoste, turi tapti rutina. Tai patvirtina ir tarptautinė patirtis. Sakykime, Azijos šalis, kurios neseniai išgyveno užkrečiamųjų ligų protrūpis epidemijas su COVID-u, iki šiol tvarkosi geriau. Dėl to, kad išmoktos pamokos dar neišblėsto iš jų institucinės atminties. Privalome būti lankstus, proaktyvus, greiti ir kūrybingi. Ar buvome? Nelaukdami niekieno nurodymų įvertinę blogėjančią epidemiologinę situaciją ir vadovaudamiesi būtent Azijos šalių patirtimi reagavome greitai. Įgyvendinome priemonės, kad kuo toliau nukeltume viruso patekimo šalį momentą ir laimėtume laiko tam pasiruošti. Taigi praėjusių metų sausio 25 dieną pirmieji Europoje pradėjome darbą Vilniaus oro uoste. Vėliau jis įsiplėtė į jūrų, kitus oro uostus ir net 11 sausumos sienos kirtimo punktų. Pernai kovo mėnesį pradėjome kurti ir naudoti koronavirusinės infekcijos valdymui skirtą informacinę sistemą. Sistema buvo nuolat tobulinama, pritaikoma tuometiniams aktualijams ir tapo pagrindiniu darbo įrankiu ne tik NVSC, bet ir policijai, savivaldybėms, sveikatos priežiūros ir kitoms įstaigoms dalyvaujančios pandemijos valdyme. Visuomenė prisitaikant prie naujos realybės, o vėliau ir prie karantino atlaisvinimų, natūralu, kad nuolat buvo susiduriama su iššūkiais. Siekdami palengvinti prisitaikymą, nuo praėjusių metų rudens pradėjome tikslinių nuotolinių viešųjų konsultacijų ciklą, kurių tikslas buvo suteikti žinių, kaip saugiai tęsti darbą arba ugdymą ekstremaliosios situacijos metu. Šiuose konsultacijose dalyvavo per keletą tūkstančių žiūrovų, labai tikiu, kad kažkas iš jūsų irgi juose dalyvavo. Įmonėms ir organizacijoms, susidūrusiam su COVID-19 atvejais, visada skiriame ir individualų dėmesį tam, kad kuo mažiau sutriktų jų veikla. Trečia pamoka, kurią, manau, jau neblogai išmokome, tai sugebėjimas sutelkti žmonės ir žaibiškai perskirstyti išteklius. Galbūt kai kas manė, kad NVSC yra neribotų išteklių įstaiga. Tik noriu atkreipti dėmesį, kad per visą Lietuvą įstaigoje yra mažiau nei 140 užkrečiamųjų ligų specialistų. O tai sudaro 23% visų darbuotojų.
Pandemijos metu nuolat perskirstodavome šios išteklius ir pasiekėme, kad būtent jos valdymą įsijungė dar apie 200 kolegų, iki tol neturėjusių nieko bendro su užkrečiamosiomis ligomis. Tai ir personalo, ir finansų, ir bendrasias funkcijas vykdantys specialistai, ir teisininkai. Nuo pat pandemijos pradžios viršvalandžiai tapo epidemiologų kasdienybė. Vidutiniškai per mėnesį jie išdirbdavo apie 10 tūkstančių, o gruodžio mėnesį pasiekė daugiau nei 17 tūkstančių valandų viršvalandžių. Pandemijos laikotarpio užsikrėtusiems žmonėms bei su jais sąlytį turėjusiems ir jų darbdaviams skambinome daugiau nei 700 tūkstančių kartų. Įstaiga dėl konsultacijų kreiptasi daugiau nei 550 tūkstančių kartų. Pats karščiausias šio klausimo mums buvo, laikotarpis mums buvo praėjusių metų lapkritis, kai per vieną dieną sulaukime rekordinio 12 tūkstančių skambučių skaičiaus. Ir visgi mano pristatytas ir mūsų išteklių perskirstimas leido užtikrinti aukštą atvejų ištyrimo procentą. Šis rezultatas tarptautinių organizacijų, Europos lygų prevencijos ir kontrolės centro, pasaulio sveikatos organizacijos ekspertų buvo įvertintas kaip geras. Nors mes lietuviai esame ir kuklus, vis tik privalom išdrįsti, prašyti pagalbos ir ją priimti. Epidemiologiniai situacijai sparčiai blogėjant, kreipiamės pagalbos ir į kitas organizacijas, bet tik verslas ją pasiūlė savo iniciatyvą. Noriu paminėti keletą iniciatyvų. Spartinti atvejų epidemiologinį ištyrimą mums labai padėjo verslo iniciatyva Įveiksime kartu įsteigtas skambučių centras, kuriame verslas įdarbino 40 žmonių. Pagreitinti sąlytį turėjusių asmenų informavimą pagelbėjo Telia Lietuva. Šios įmonės neatlygintinai suteiktas automatinis skambutis jau skambino daugiau nei 162 tūkstančius kartų. Ir kas ypač svarbu, kad ši mums kritiškai svarbi partnerystė tebesitėse iki šiol. Spartinti sąlytį turėjusių asmenų rizikos vertinimą pagelbėjo dar 14 įmonių, iš kurių tiesiog privalau išskirti ir labai padėkoti Danske Bank kolektyvui. Ir visgi pagrindinės mūsų ramštis buvo Lietuvos kariuomenė, kuri ne tik padėjo užtikrinti valstybės sienos medicininę karantininę kontrolę, bet ir nuo praėjusių metų spalio pabaigos sugebėjo įsisavinti epidemiologijos pagrindus ir tapo pilna verčiais COVID-19 lygos atvejų tyrėjais. Na ir pati sunkiausia pamoka, kurią išmokti reikia ypač daug noro, politinės valios ir išteklių yra mūsų informacinės sistemos. Mūsų įstaigoje ir šiuo metu tebėra naudojama užkrečiamųjų ligų valdymo sistema, kuri yra nemoderni, morališkai ir techniškai pasenusi, neturi integracijų su kitomis informacinėmis sistemomis ir turi tik minimalius funkcionalumus. Kadangi pernai neturim jokių teisinių galimybių ją modernizuoti ir pritaikyti susiklošiusiai situacijai, nes nebuvome jos valdytojai, praėjusių metų kovo mėnesį pradėjome kurti ir naudoti tik COVID-19 valdymui skirtą sistemą. Ją integravome su e-sveikata, statistikos departamento ir Kauno GMP naudojamomis informacinėmis sistemomis. Taigi, net ir šiuo metu vienos ligos valdymui yra naudojamos mažiausiai 5 informacinės sistemos. Tikrai ne šiai auditorijai turėčiau aiškinti, kaip tai apsunkina informacijos valdymą ir jos savalaikiškumą. O iškilus naujoms grėsmėms, ar ir vėl kurtume naujus instrumentus? Na ir paskutinė, bet mano asmeninė nuomonė nemažiau svarbi ir iš būtinų išmokti pamokų yra tinkama ir savalaikė komunikacija. Visuomenės informavimas buvo ir išlieka tarp svarbiausių mūsų uždavinių, bet taip pat toli gražu jis nėra lengviausias. Teko vos ne kasdien man pačiai komunikuoti, niekada prieš tai nesimokius rizikos komunikacijos, kuri žinoma irgi turi savo taisyklės. Ar mums pavyko? Mano nuomonė, dėja tik iš dalies. Nors visuomet mūsų tikslas buvo suprantama kalba pateikti tik objektyvę įrodymais ar duomenimis paremtą informaciją, siūsti visuomenį edukacinės žinutes, įgalinti ją veikti, nes kadinti susipriešinimo realybėje toli gražu ne viskas klojasi taip, kaip mums norėjosi. Kas nepavyko? Mano asmeninė nuomonė, visų pirma, mūsų komunikacinės žinutės nebuvo pritaikytos skirtingiems auditorijos segmentams. Tai ypač turiu omeny jauno amžiaus žmonės ir gyvenančius šalies regionuose. Antra, komunikacija nebuvo tinkamai koordinuota. Trečia, neretai informacija nebuvo tokia operatyvi, kaip reikėjo. Ir ketvirta,
nebuvome pasirinkę tokiam dezinformacijos srautui, kuris mus tiesiog užpylė. Taigi šioje srityje turbūt yra daugiausia namų darbų, kuriuos galime čia ir dabar išmokti. Bet gyvenime viskas praeina, COVID-19 pandemija, patikėkit, irgi baigsis. Gyvensim prisitaikę prie naujos realybės, tačiau istorija, kaip jau sakiau, kartojasi. Ateityje vėl, norim ar to ar nenorim, susidursime su kitomis grėsmėmis sveikatai. O tam, kad išvengtume nežinomybės, neapibrėžtumo, būtina kuo greičiau išmokti mano paminėtas ir be abejo eilė kitų pamokų. Ir pabaigai norėčiau pasakyti, kad vėjo krypties mes niekaip negalime pakeisti. Tačiau esu tikra, visuomet galime pritaikyti bures taip, kad pasiektume savo tikslus. To visiems mums ir linkiu. Dėkoju už dėmesį ir kantrybę. Ačiū labai, Rolanda. Aš manau, kad neabejojame to nežinau net, aš tai vadinu karo lauko sąlygomis, fronto sąlygomis ir tomis aplinkybėmis, ne, kuriuose pačioj pradžioj ypač teko darbuotis ir kiek ten jums teko sutvarkyti, tai aš klausausi iš tiesų susižavėjęs. Žinoma, kad šitoj temoje mes neišvengiame papolitikavimo ir kai politika šalia viso to yra, tai toks kažkaip tai ten viskas dar labiau komplikuojasi. Rolanda, trumpa pertraukėlė, mes tuoj pat su dalyviais bėgame dar vienam klausimui į slido arba slaido ir tada jau kviečiu visus mus vėl sugrįžti bendrai diskusijai, ten galėsime dar truputėlį pasikeisti keliomis mintimis. Ačiū Jums už pranešimą. Gerbiami dalyviai, matau, kad mūsų yra dar arti irgi taip arti 100. Paskutinis klausimas, kurį norime Jums užduoti. Labai būsiu dėkingas, jeigu dar kartelį prisijungsite, štai slido.com 840130. Norime užduoti Jums klausimą. Karantino ribojimams laisvėjant, ar planuojate imtis papildomų profilaktikos priemonių darbuotojų ir klientų apsaugai? Tai yra, ar darysite tiek, kiek reikalauja, nežinau, nurodymai arba rekomendacijos, ar darysite kažką tai daugiau, galbūt užteks tiek, kiek jau iki šiol padarėte ir labai smalsu šiuo atveju suprasti ketinimus. Ir suprantam, kad esame, pamenate, pirmąjį mūsų klausimą, iš kokių sektorių esate, tai mes čia tikrai atstovaujame labai labai platų spektrą industrijų, ne, platų spektrą veiklų, tai labai smalsu yra suprasti. Aha, dar laikysimės privalomų, darome pakankamai. Taip, su turimais resursais, taip, investuosime papildomų lėšų. Pakankamai daug galvoja papildomai. Taip, su papildomais resursais, dar 21. Irgi, jeigu galite, matau, kad mūsų truputėlį mažiau negu 100. Šiuo metu 90 žmonių vis dar yra su mumis. Labai nedaug mums liko. Mes tuoj pat pakviesime visus pranešėjus į bendrą diskusiją. Dar kartą paprašysiu jūsų, jeigu turite klausimų, dabar bus pats laikas juos užduoti. Aš klausimus visą laiką matau čia kitame, reiškia, kitame ekrane, tai yra galimybė paklausti. Dar kartą visi pranešėjai prisijungs tokiai bendrai galutiniai. Na, taip manyčiau, kad iki, taip norėčiau sutilpti į 20 gerų minučių ir tuo apibendrinti vėliau mūsų šiandienos diskusija. Taip, 24 atsakymai. Na, kaip jau čia to aktyvumo pavyksta jūsų išvilioti, tai tiek jau jo gal ir turėsime, nebent dar bus, va, dar truputėlį yra, dar atsinaujina. Labai smalsu. Smalsu, kaip į visą tai žiūri verslas. Pamenate tikriausiai tos pavyzdžius, kuriuos ir žiniasklaidai matėm, kaip verslas mobilizavosi kai kurios industrijos, kai kurie sektoriai, Rolanda taip pat tai paminėjo, verslas ir lėšomis prisidėjo, ir nežinau, ten įrankiais, ir komunikacija, ir tikrai turėjome labai labai gražių mobilizacijos, tokių visuomenės mobilizacijos iniciatyvų ir skidelius pirkti, ir juos ten spausdinti, ir aprūpinti
aprūpinti medikus pačioj pradžioj. Tai iš tiesų labai įkvepia, labai žavi ir rodo, kaip mes galim tvarkytis savo gyvenimus, kaip mes galim kurti savo verslo aplinką, verslo sąlygas. Mes visi suprantam, kad tie patys žmonės dirba, tie patys žmonės vartoja ir kad ekonomika neužstriktų visiškai katastrofiškai. 29 atsakymai. Gerai, tai žinokit, aš nedrįstu labai, labai daug tempti, taip sakant, gumą, kiek turim atsakymų, tiek jau turim. Matom, kad su turimais resursais ir su papildomomis lėšomis, oi, mes čia turim 72% berods, tai labai labai svarbus ir įdomus rodiklis. Kad visgi didžioji dalis, na, atsakingai vertiname šią situaciją ir ketiname laikytis arba taikyti tam tikras priemonės ir laisvėjant karantino apribojimams. Ačiū už prisidėjimą atsakymais, o dabar tada aš noriu pakviesti visus pranešėjus. Aš gal dar kartą netgi visus ir pristatyčiau. Valdemaras Rocko, Green Number Health vadovas, profesorius Vytautas Usonis, Vilniaus universitetas, Mantas, labas, Mantai, sveiki gyvi, Mantas prie mūsų prisijungia, Mantas Mitkutkas, Vinted, tai Mantai, paskui nuo jūsų ir pradėsiu, iš karto labai smalsu bus išgirsti dar ir jūsų patirtis, Andrius nespėjo sugrįžti, Andrius dar tikriausiai prisijungs, Tomas Jaskelavičius, Arginta Engineering ir Linpra, Rolanda Lingienė, ačiū už pranešimą dar kartelį, NVSC Vilniaus departamento direktorė, na ir Jurga Busilienė, Karalienės Mortos mokykla ir vaikystės sodai. Aš noriu vieną tokį gal bendrą klausimą. Žiauriai daug turinio, įdomių dalykų. Nuo iš tiesų labai tokių fundamentalių, dar kartą tokių, kaip sakyčiau, ramių profesoriaus tonų, tokios edukacijos, ane, ką ir kodėl turime daryti. Tada ridenomės, keliavome per verslų praktikas, kai kas darė tiek, kiek reikia, kai kas darė daugiau, kai kas darė patys, kaip nusprendė, nes, kaip ir Rolandas sakė, tuo metu tai buvo viskas tokia, nu, sniego griūtis, toks greitis, žinom, nežinom, tvarkėmės, nesitvarkėm ten ir taip toliau. Ir taip pat keliavom iš tiesų, vat, į šitą vietą, kur esame visi drauge. Jeigu tai pamėgint apibendrint ir iš karto žiūri į man tai noriu jūs pakviesti, kokias patirtis labiausiai taip išsinešate vat, iš šito laikotarpio, irgi būdami tarptautiniu verslu ir dirbdami ne vienoj rinkoj, taip sakykim, turėdami daug žmonių ir nuotolyje. Ir kas yra pagrindiniai akcentai tokie, kuriuos, sakytumėm, verta nešti tolyn? Taip, tai sveiki visi. Pagrindiniai akcentai, aš gal pasidalinsiu savo asmeniniu tokiu kampu, kaip visą šitą situaciją žiūrėjau. Tai mano nuomonė, mes gavom progą šiek tiek per rakto skylutę pažiūrėti ateities pasaulį. Ir jeigu mes matėm prekių paslaugų globalizaciją, mano nuomonė, ši situacija parodė, o ką reiškia viso žmonių organizatumo ir darbo organizacijos globalizacija, ar ne? Tai kas yra mano supratimu kryptis, kurią pasaulis judės, nes tam yra daug prielaidų, daug priežasčių tam atsitikti. Ir pasaulinės technologijų kompanijos labai aiškiai išsakė savo nuomonę ir pasiryžimą eiti tą kryptim, tai yra atsisakymą privalomo darbo biure, samdymą žmonių visam pasaulyje, nes tie, kas buvo, sakykim, taip turėjo savo centrinius biurus Silicio slėnyje kažkur, jie seniai kentėjo nuo to, kad rasti darbuotojų buvo labai sunku ir šitą situaciją staiga parodė išeitį, kad jeigu visi organizuojam darbą staiga kitaip, tai ta išeitis yra ir tai privestų prie daug geresnio darbo jėgos susibalansavimo ir bendrai tokios, nežinau, ekonominės gal balanso pasaulyje, ar ne, nes jeigu staiga iš Bangladešo kažkas gali dirbti Google ar Facebook ir gauti gerą atlyginimą, tai tai šaliai labai daug reiškia ir visam pasauliu tai labai daug reiškia. Tai
Aš tikiu, kad tai nebuvo kažkokia trumpalaikė situacija, kur vėl grįšim į visiškai tokį patį pasaulį, kaip buvom prieš tai, ne dėl pandemijos, o dėl to, kad daug organizacijų pamatė pranašumą, ne tik organizacijų, bet ir žmonių dirbančių tos organizacijos, ar ne, ir stengsis tos pranašumus toliau išnaudoti. Ir man tenka girdėti irgi iš vadovų, kurie vadovauja labai dėliam organizacijom, kokias milžiniškas sumas kompanijos taiga taupo ant verslo visokių išlaidų ir taip toliau ir panašiai. Produktyvumas, mano nuomonė, vėlgi ir mūsų duomenimis, kurią mes matom viduje, yra tik išaugantis dėl šitos viso naujo būdo organizavimo. Pavyzdžiui, vienas didžiausių iššūkių, su kuriuo mes ieškom sprendimų, kaip susidoroti Vinted, net gal sunku kartais patikėti, bet yra persidirbimas. Tai yra, kad žmonės, turėdami daug daugiau produktyvaus laiko nuo ryto iki vakaro atlikti savo kažkokiam užduotim ir jas pasinerti, koncentruoti ir taip toliau, elementariai perdega, persidirba, ar ne, kur gal buvo prieš tai baimė, kad, nu, tai čia dirbsim iš namų, tai čia visi tinginiausi man sofos gulėsim, tai toliau pačiai atsitiko absoliučiai priešingas rezultatas. Didžiausia problema yra mums teikti pagalbą žmonėm, kurie perdega dėl to, kad darbo krūvio net laiko, nes jie patys savo jį susikūrė, nes aplinkybės taigi jam leidžia tą laiką visai kitaip išnaudoti, ar ne. Tai reikia nepamiršti, mes esam kaip Lietuva labai maža šalis. Ir turim labai protingai pasižiūrėti visą situaciją. Mažoje šalyje turim mažai žmonių, neturim kažkokio tai labai vertingų natūralių iškesnų ir taip toliau ir panašiai. Tai mūsų visa vertė yra mūsų organizuotume ir mūsų protos. Ar ne? Ir jeigu mes galim tapti gerais vadybininkais, kurie sugeba suorganizuoti pasaulinę darbo jėgą, sukoncentruoti tai kažkokias organizacijas ir eksportuoti tą produktą ar paslaugą į vėlgi visą pasaulį, tai yra suorganizuoti darbo jėgą visam pasaulyje ir suorganizuoti, kad tą produktą pirktų visą pasaulis. Šitų dviejų dalykų junginys yra didžiulė galimybė, ypač tokiam šalim kaip Lietuva, kurios yra mažos ir pastoviai trūksta kažkokių resursų ir reikia sugalvoti, iš kur jų gauti ir taip toliau panašiai. O atsivežti žmonės į Lietuvą buvo sunku ir mano nuomonė toliau bus ganėtinai nemažas iššūkis, nes dėl įvairiausių priežasčių, ar ne? Tai aš bandau žiūrėti tą gal teigiamą pusę, suprantu, kad labai daug kas nukentėjo ir tai tikrai yra į didelio iššūkio situacija, bet jeigu pažiūrėti iš tą iššūkį ne kaip į kažkokią bausmę, bet į kaip galimybę, tai ir istoriškai pasižiūrėti, kad visi didžiausi sukrėtimai ir iššūkiai dažniausiai išsivertė į didžiausias progreso ir inovacijų kažkokios tai proveržius, ar ne? Karai, bet kas. Tai dabar mes matom medicinoje labai daug vykstančių dalykų, mano nuomonė, bendram organizacijų būdė, kaip nuo šiol bus organizuojamas darbas, tikrai įvyko lūžio taškas ir tas proveržis toliau tęsis ir taip toliau ir panašiai. Tai yra didžiulė galimybė ir būtų, mano nuomonė, klaida kovoti su tuo, bandyti grįžti prie kažkokių senų normų, vietoj to, kad pažvelgti tai kaip į visišką galimybę ir pirmiems būti, kurie prie to prisitaiko ir tą pilnai išnaudoja ir pradedam samdyti darbuotojus visam pasaulyje ir galvoti, kaip tą situaciją išnaudoti, nes yra žmonės, kuriems tas patiko, labai tiko ir jie toliau nori taip tęsti. Ne? Tai gal vat tokio, sakyčiau, pagrindinės įžvalgos, pagrindinės pamokos be kažkokių taktinių dalykų, kur aš girdėjau čia ir Andrius papasako labai įdomių dalykų, tai yra labai daug būdų, kaip išspręsti, jeigu mes nesam biure, kaip išspręsti tai, kad vis tiek liktų tas kažkoks algadėlinis ryšys ir komandinio darbo jausmas ir taip toliau ir panašiai. Mano nuomonė, tai yra įsprendžiama ir tikrai yra daug labai privalumų, ne tik trūkumų visą iš to situaciją. Ačiū labai, Mantai. Gal taip, jeigu galiu iškart dabar link Vytauto ir su klausimu Vytautai į jūs, iš visko, ką girdėjote per šiandien dieną, vat, iš verslo, reiškia, praktikų, verslo pavyzdžių, kurios čia turim ir reiškia, globalaus verslo valdymo praktikas. Ir žiūrint į ateitį, Vytautai, ar jums dar kyla dėl kažko vat, nerimas, kur sakytumėt? Nes suprantat, kai pirmasis karantinas, tai ta mobilizacija tokia buvo visuotinė savaime, nu jinai tokia, nes labai neapibriešta, labai viskas visiems buvo neaišku. Dabar, kai jau toks lyg apsipratom, lyg išmokom, lyg tai jau kažkas tai, vat, kaip sakot, ir man tą sako, jau nuotolį atvarkomės, žinai, kad kažkokios tai svarbios temos dar nepražiopsotumėm, kad jau čia viskas jau atsipalaidavom ir čia jau kažkaip tai važiuojam naujoje realybėje. Ar yra kažkas, profesoriau, į ką turėtumėm neatsipalaiduoti ir dar, taip sakant, sutelkti dėmesį?
Na, aš tiesiog man to mintį pratesdamas norėčiau pasakyti, kad be abejo, mes turbūt jau niekas nebegalvojam, kad grįšim į tą pasaulį, koks buvo prieš pandemiją. Mano vienintelė tik tai replika būtų, kad visa tai, apie ką Mantas kalbėjo, būtų gerai, kad tai diktuotų ne grėsmė mūsų sveikatai, ne grėsmė mūsų gyvybei, bet kad mes šitoje situacijoje pamatytume naujas galimybės, naujas bendravimo galimybės, naujas verslo galimybės. Ir, sakysim, Bangladešas buvo paminėtas kaip besivystančiai šalis, sakykim, kaip galimybė. Ir kad šita galimybė jį išplėstų kitas mūsų galimybės, sakykim, socialinio bendravimo, mūsų keliavimo, kelionių galimybės, įvairaus aktyvumo galimybės. Bet dar kartą pabrėšiu, ne todėl, kad taip kaip yra dabar, tai yra susijęs su rizika mūsų sveikatai, o tiesiog iš šitos didelės bėdos atskleidė tai, kas buvo ir ankstesniuose pranešimuose šiandien paminėta, kad verslas ir ko gero ne tik verslas, aš manyčiau, kad gal visos mūsų gyvenimo sritys išėję iš tos mums įprastos rutinos, susidūrę su dideliais iššūkiais, visi ieškom sprendimų, visi ieškom, taip, visi patiriam ir skausmo, ir netekčių, ir vienokių, ir kitokių, bet galų gale iš viso to turėtume išeiti stipresni. Ir jeigu, čia daktarė Rolanda minėjo istorijos senus dalykus, tai iš tiesų, daug ką galima prisiminti, didžiojo maro pandemija Europoje 60% žmonių mirė, bet kokį tai davė postumį ir medicinos vystymuisi, karantinas, sakykim, quaranto giorni itališkai turėtų būti iš tų laikų atėjo ir daug kitų dalykų. Taigi, dar kartą labai norėčiau tikėti, kad mes iš situacijos išeisim stipresni, ne atgal grįšim, bet eisim pirmin ir eisim pirmin, būdami saugus, na, matydami tas mūsų naujas galimybės. Mhm. Vytautai, dar jums turiu kelis čia, kadangi ir vienur, ir kitur žiūriu, klausimų yra, tai tokie gal, pažiūrėkim, paprastesni ar trumpesni. Vienas klausimas yra, Remigijus klausė, čia jūsų ir galbūt netgi Rolanda galės irgi prisidėti, toks truputėlį retorinis, gal kiek tikėtina, kad dėl mutuojančio viruso arba antivakserių judėjimo nebus suvaldyta pandemija? Gal yra vat, optimistinis ir pesimistinis scenarijus, gal kažkas yra maždaug vertinta? Pandemija be abejo bus suvaldyta, antivakserių judėjimo, jie yra labai triukšmingi, bet jie gerai matomi, gal žiniasklaidai, jie yra patrauklus tuo savo spalvingumu, aš sakyčiau. Mhm. Bet yra absoliuti mažuma, jeigu skaičiuojant skiepimo apimtis įvairiais pjūviais, tos skiepimo apimtis tikrai yra labai didelės, net tada, kai mes sakom, kad jau jos sumažėja tymų, pavyzdžiui, taip, 90% yra mažai kalbant apie tymus, bet tai yra 90%. Tai aš manau, kad čia turim judėti į priekį, tuo labiau, dabar po antivakserių tą vieną vėliavą suplakama kelios kategorijos, tie jau iš tikrųjų tie tikrieji, kurie, na, aš nežinau, ar Seimo nariai kas nors gali išgydyti nuo beždžionės baltymų poveikio, pavyzdžiui, bet žymiai daugiau yra žmonių, kurie šiandien kelia susirūpinimo, kurie turi abejonių dėl skiepimų, tas angliškasis vaccine hesitancy, tie žmonės, kurie nori išgirsti daugiau, nori sužinoti, ir tai yra mūsų darbo kryptis, ir mes tą kartu padarysim. Kalbant apie mutacijas, tai kiekvienas gyvas padaras besidauginantis
tokių kopijų skaičiumi, čia jau tokie, žinot, apie virusologiją šnekant. Kiekvieno žmogaus organizme užsikrėtusio sergančio yra milijardų milijardai tų virusų per tokį didžiulį skaičių. Natūraliai veikiant kintamumo, paveldimumo dėsniams atsitinka mutacijų. Pagaliau tai yra gyvybės, turbūt pagrindinis instinktas rūšies pratesimo, tas būdinga įvairioms gyvybės formoms, įskaitant virusus. Ir be abejo, jie mutuoja, jie keičiasi ir tas vyko pastoviai, tas ir vyks toliau. Klausimas, kiek mes sugebėsim tai suvaldyti. Na ir panašu, kad šiandien iš tikrųjų bent jau tokio intensyvumo pandemija, kokia jį yra dabar, šiandien esamos vakcinos turėtų suvaldyti. Nekalbant apie tai, kas jau irgi buvo paminėta, kad tokias lanksčias technologijas įvaldžius kaip RNR technologija, kai galima keisti labai greitai vakcinų sudėti pagal poreikį, galbūt kitas technologijas, bet kurio atveju mikroorganizmai yra mūsų kaimynai. Čia turbūt pastarojo dešimtmečio mikrobiologijos galbūt nauja filosofija. Su tais kaimynais mes turim išmokti gyventi, mes nesam gamtos viešpačiai ar visatos viešpačiai. Su kaimynais turim gyventi pagarbiai ir mes tą tikrai išmoksim. Ačiū labai. Gal, Rolandai, jūs galiu dar kreiptis su klausimu, irgi galvodamas apie vat, nuo dabar jau, jeigu mes taip aptarėm patirtį iki šiol, o nuo dabar į priekį. Kaip jūs manot iš verslo organizacijų, na šiuo atveju, kadangi toks, kaip sakytas, verslo kontekstas čia šitoje diskusijoje yra, ar reikia dar kažkokios pagalbos, arba kokia rekomendacija būtų, kur neatsipalaiduot turėtumėm mes įmonių vadovai, įmonių darbuotojai, įmonių personalas. Gal yra kažkas, kur iš tiesų dar vis dega, nu, laužai arba raudona lemputė ir sakyti reikėtų, va, žiūrėkit, lyg tai čia vienu ir kitur apsitvarkom, bet štai va, šita tema, kurios nepameskime dar pakeliui. Gal kažkas yra, ką vertėtų išryškinti dar? Iš tiesų tai yra nuolatinis procesas ir šiandieną viskas yra ramu, rytoj gali pasikeisti situaciją, bet turime ypatingai puikių bendradarbiavimo su verslu pavyzdžių. Ir šios pandemijos metu mes kažkaip atsiradom vienoje valtyje, pastebėjau, kas dešimtmečiais, ko nebuvo dešimtmečiais, tai iš tiesų labai svarbu, jeigu negali padėti, nors netrukdyti verslui, bet labai tikiuosi, kad šiek tiek ir padedam. Ir ką aš norėčiau paprašyti, tai iš tiesų ir toliau sekti geraisiais pavyzdžiais, geraisiais jūsų kolegų pavyzdžiais, kad valdyti šią situaciją. Ir kaip Tomas sakė, negali niekada būti tikras, kad virusas neįs įmonė. Nu, būtų utopiška, sakyčiau. Bet jau vadovų būtent prerogatyvas sustabdyti. Vadovų ir kolektyvo reikia įgalinti kolektyvą, kad kolektyvas sąmoningai, kaip ir apie vaikus kalba. Labai svarbu, kad vaikai paaiškina savo močiutėm ar seneliam, kad ne kaip kaukės deda, jeigu jie supranta, kodėl tas kaukės reikia dėvėti. Tai va ir vadovai, kad įgalintų savo kolektyvus, kad būtų dar didesnis pasitikėjimas, tarpusavio pasitikėjimas ir nebūtų jau laimiai dabar to nėra, bet anksčiau tai būdavo klijuojamas klišės. Ir vadovai skambino, bijodavo, kad įmonė bus paminėta, nenorėdavo izoliuoti arba kažkaip tyliai izoliuoti žmonės. Tai dabar to nėra, visi suprantam, nėra, na, visi mes galim būti paliesti šio viruso. Tai kuo įkvėpti kolektyvą, įgalinti valdyti šią situaciją, nes gyventi su jie tikiuosi vis gerėjančiai, bet vis tiek reikės ilgai. Tai užsidaryti negalim ir tikrai pritaikyti kūrybiškus sprendimus, apie kuriuos šiandien jau ir girdėjau. Ir iš verslo, atlikdami epidemiologinę diagnostiką, išgirstam irgi tokių įdomių sprendimų, kurie, valstybė nustato tik minimalius, bet verslas gali tikrai daugiau ir apsaugoti savo darbuotojus ir tęsti veiklą be jokios abejonės. Rolanda, kaip tik yra klausimas. Noriu testuoti kas savaitę savo kolektyvą. Kaip tai galima būtų padaryti, ar savarankiškai, ar centralizuotai? Čia toks gal patarimo turbūt klausimas. Tai turėtų būti savarankiškai, nes centralizuotai mes organizuojame pagalbą, verslui, ne tik verslui, bet kokiam ūkio subjektui, jeigu yra
reikėtų žinoti, tai jeigu yra įmonė židinys ir yra kažkas susirgę, yra didelės rizikos auditorija, tai iš karto ištestuojami ir izoliuojami, bet dabar turim ir teisę prievolę testuoti ir mažos rizikos auditorijusius asmenės, tai jau čia kuris laikas, bet ne taip seniai. Tai verslas labai tuo naudojasi ir pasiūlyčiau tikrai dar labiau naudotis, nes čia mes pagauname būtent besimptomės formas. Tai tokiu atveju mes organizuotai patys mes užregistruojam tuos žmonės ir ištestuojame juos. O kalbant apie pašnekovo klausimą, tai jau reikėtų patiems šito rūpintis. Ačiū labai, Rolanda. Tomai, gal irgi galit prisijungti su komentaru, žinau, kad turite. Jo, aš norėjau į klausimą sureaguoti truputėlį su komentaru, kad vienas dalykas tai yra, kaip tai atlikti ir kaip tai testuoti, tai čia, manau, sakyčiau, yra pats lengviausias dalykas. Tai čia yra klinikų, kur gali nuvažiuoti, protestuoti, atvažiuoja ir įmonė. Bet pats sudėtingiausias dalykas, aš sakyčiau, yra komunikacija ir darbo su darbuotojais, kad jie norėtų testuotis. Nes bent jau mes susidūrėm, kad būtent šis klausimas yra pats sudėtingiausias, kad visi žmonės sutartų testuotis. Nes jeigu testuojasi 70, 80 ar 90 procentų žmonių, o 10 procentų nesitestuoja, tai tas testavimas, na, jisai praranda labai didelę rolę. Tai va čia sakyčiau, tas bendravimas su darbuotojais, komunikavimas, kam to reikia, kodėl to reikia ir kokios pasekmės, jeigu to nedarysim, tai čia yra daug sudėtingesnis dalykas, negu organizuoti patį testavimą. Ačiū labai, Tomai. Dar vienas toks rūpimas klausimas, mes, na, iš tiesų, neturėdami patirties patys kartais, ane, pasidairome, nu, kaip ten, nelietuviškas terminas, nu, benchmarkinam, ane, pasitikrinam, kaip kitur tvarkosi, kaip kitur vyksta. Taip, labai smalsu, įdomu, vat, tarptautinių verslų arba praktikų kitose šalyse atžvilgių, smalsu, ar Lietuvoje mes pakankamai, nu, kaip sakyt, modernus, efektyvus, greiti, ar čia yra dar kažkokia tai pamoka, kurią galėtumėm pasimti? Nežinau, vat man tai, Andriau, gal jūs matot irgi tą tokį vat tarptautiškumo paveikslą labiau, žinai, ar persikelia ta, žinai, best practice, nu, kažkokios tai gerosios praktikos į Lietuvą, kad mes, na, iš tiesų vietoj to ten, aš taip gal nenoriu subanalinti, bet vietoj bambėjimo tiesiog imtumėm, darytumėm, keistumėmės ir, žinai, važiuojam toliau, nu, ką galim pakeisti, keičiam, ko negalim, kaip Rolanda sakė, pakeičiam biškį būrių kampą ir važiuojam į tikslą. Ar čia yra ką pasiimti dar, į ką atkreipti dėmesį? Vakcinų gal reikia daugiau, ar čia apie testavimą mes dar vis čia? Čia bendrai. Sako, yra toks juokas dabar Anglijoje, prieš man grįžtant į Lietuvą. Vienintelis geras dalykas, vienintelis Brexito pliusas, kad vakcinų daugiau galėjo pasilikti savo. Jokauja. Kol kas vienintelis pliusas Brexito. Nu, bet dabar ieškinį gaus, tai irgi toks ten, ar pretenzija, nežinau, kaip čia pavadinti. Jau bus daug išskėpita. Matot, labai, Ugniau, labai nesinorėtų, kad jūsų klausime nuskambėtų į koks tai nepilnavertiškumo. Ne, jokių būdų. Todėl, kad, na, prisimenant, sakykime, 90-us metus, gal mes pergyvenam tą bangą, kad va čia, reiškia, užsienį kažkas vyksta, va mes tokie, tai šitoj vietoj tiesiog atsigrėžiant atgal į tos mūsų 30-mečius ir į tai, kas įvyko Lietuvoje, tiesiog aš dažnai kartoju, kad Lietuvoje dirba daug labai talentingų žmonių, kurie sugeba analizuoti turbūt situaciją ne tiek betarpiškai savo veiklos sferoje, tiek tokių platesnių, bendresnių kampų. Ir aš manau, kad šiuolaikiniam pasaulyje, turint omeny tą informacijos sklaidos galimybę, iš tikrųjų galimybė gauti tą analizę, galimybė gauti informaciją, galimybė gauti patirties, paskaityti apžvalgų analizių ir jas priimti taip, kaip su įsitikinęs puikiai moka priimti mūsų šalies ir verslo žmonės ir kiti specialistai. Visa tai iš tikrųjų, na, kelia tokio optimizmo, bet turbūt, na, ne ta prasme, kad vat mes dabar kaip tie
maži mokinukai kažką tai pasimokom, bet kaip lygiai teisiai partneriai mes dalinamės patirtimi, mokomės iš kitų, dalinamės savo patirtimi ir judam į priekį visi kartu. Tas mano nuomonė turėtų būti svarbu. Tikrai taip, Vytautai, pritariu pilnai. Tomai, dar irgi turite komentarą. Jo, aš čia galbūt profesorių norėčiau irgi papildyti. Aš asmeniškai, stebėdami mes savo visų partnerių darbą Prancūzijoje, tiek Skandinavijoje, tiek Vokietijoje, aš galiu pasakyti, kad mes Lietuvoje tikrai reagavome viską daug dinamiškiau ir daug greičiau. Mhm. Ir daugelis sprendimų pas mus tiek ir valstybinių sektorium, tiek ir privačiuoju sektorium, jie buvo priimti anksčiau, negu kad priėmė kitos didžiosios šalys. Nes jų inercija sprendimų priėmime yra daug, daug lėtesnė. Bet vienintelis dalykas, ką dabar aš matau ir kuo būtent partneriai Prancūzijoje ir Vokietijoje rūpinasi, tai yra revakcinacija. Jau niekas nebežiūri į tai, kad vakcinacija yra šiemet. Šiemet jau visi sutinka, kad vakcinacija jinai praeis, jinai eina ir jinai bus. Bet 22 metais tikėtina reikės revakcinuotis. Ir būtent jau dabar planuojama yra revakcinacijos procedūros. Tai va čia va tiek sakyčiau. Taip, bet tas tam tikro optimizmo kelio, vėlgi galvojant apie technologijas, galvojant apie RNR vakcinų gamybos technologiją, turint omeny tai, kad tai yra veiklioji medžiaga, RNR yra sintetinis produktas, tai nėra susiję su ląstelių kultūra, tai nėra susiję su, pavyzdžiui, gripo vakcina, nu kas pagalvotų, kad problema gali būti vištos kiaušinis. Tas kiaušinis, kurio embrione yra gaminama gripo vakcina. Bet jeigu kažkas sugriūna technologijoje, taip kaip kartais atsitinka, Liverpool'į gamykloje testą nepraėjo, visa partija sunaikinta. Tai šiuolaikinės RNR vakcinos, jų gamybos apimtis gali būti padidintos labai greitai, labai daug kartų. Ir galvojant apie 22 metus, anksčiau ar vėliau, iš tikrųjų optimistiškai norėtųsi nusiteikti. Labai svarbu būtų pasiekti visuomenės imunitetą dabar, kad mes užgesintume pandemiją dabar, kad mes užgesintume ją šiandien, kad mes sumažintume kiek įmanoma viruso cirkuliavimo intensyvumą visuomeniai. Mhm. Per tai mes sumažintume mutacijų tikimybę. Grinai skaičiuojant, kad ir visa tai šiuolaikiniai tie dabartiniai uždaviniai, kai mums visko reikia tikrai labai daug, mums reikia 2 dozių vakcinos tam, kad pasiektume tą vadinamą pirminį skiepijimą. Taip čia tiesiog, na, žiniai noriu pasakyti, kartais politikai painioja, vat, pirmą dozę įskiepijom, o revakcinacija bus už mėnesio. Už mėnesio ne revakcinacija bus, už mėnesio bus įskiepita antra vakcinos dozė ir tai yra pirminio proceso 2 sudėtinės dalys. Revakcinacija bus tada, vat, kaip ponas Tomas paminėjo, po metų ar kažkada, tai jeigu mums to reikės. Tai visa tai sudėdant, iš tikrųjų tam tikro optimizmo yra. To labiau, kad optimizmo teikia ir naujausi duomenys, kurie patvirtina, kad klinikinių tyrimų dalyviai, tie, kas dalyvavo tyrimuose iki registravimo, jie labai neblogai atrodo ir na, oficialiai 6 mėnesiai yra patvirtinta, bet tai nereiškia, kad ilgiau nebus, tai reiškia, kad po 6 mėnesių šitie žmonės, jų duomenys buvo surinkti, išanalizuoti ir paskelbti. Na, turim būti optimistais į priekį, bet aš manau, kad netgi paaišant blogiausius scenarijus, ką turim skaičiuot, vis tiek ta ateitis, na, jinai atrodo optimistiškai. Ačiū, Vytautai. Jo, visiškai pritariu tam greičiui ir lankstumui, kurį tikriausiai mes turime kaip toks, na, sakykim, taip mažos valstybės pranašumą. Valdemarai, noriu sugrįžti pas jūs. Iš tiesų nebedrįstu daugiau užtęsti mūsų susitikimo. Truputėlį išlipome iš laiko. Tai su jumis pradėjome šitą diskusiją. Gal galima reiškia, su jumis rezumuoti šiek tiek. Iš vienos pusės, jo, mes matom verslo atsakomybės tam tikras apraiškas, kur verslas nelaukia, imasi
imasi veiksmų, žinoma, pirmiausia, tvarkosi ir kaip sakyt, savo aplinkos klausimus, bet lygiai taip pat matom tokių iniciatyvų tikrai labai plačių ir pagalbos, ir susitelkimo, ir net ir finansinės paramos, ir įvairiausių formų. Iš kitos pusės mes matom farmacijos kampanijų irgi, na, rolę tam tikrą, ar besikeičiančią rolę šitoj visoj aplinkoj. Valdemarai, kokios jūsų būtų įžvalgos ir po šiandienos visos temos, reiškia, vystymosi ir apskritai iš jūsų srities? Na, visų pirma, tikrai ačiū visiems už diskusiją, o baigdamas trupučiuką gal norėčiau pareflektuoti į tai, kas buvo pasakyta ir pono Mikutsko, ir profesoriaus Usonio, ir kitų dalyvių. Ne, iš tikro mes gyvename labai įdomiais laikais. Ne? Ir, nu, čia kaip tas tostas, žinot, yra nedaug dievė jums gyventi įdomiais laikais, bet mes tais laikais gyvename. Ir dėja, labai daug žmonių yra nukentėję nuo tų įdomių laikų, kuriuose mes įgyvename. Labai gaila, kad dauguma žmonių, taip jau žmogus yra sutvertas, kad dauguma žmonių mokosi iš tik tai savo patirčių. Ar ne? Profesoriu, jūs sakėte, kad nedaug dievė mes nenorėtumėm tokių blogų dalykų matyti. Taip, tik tai kai kurie sugeba mokytis iš kitų patirčių. Ar ne? Tai galbūt mes vat, kalbam ir mūsų ta iniciatyva buvo turbūt pabandyti pasimokyti dar iš to, ką mes galim pasimokyti, iš to, kas yra pasaulyje aplinkui. Iš tikrųjų, ar ne? Kalbant apie verslo atsakomybę ir kalbant apie farmacijos verslą, gal vėlgi norėčiau pasakyti, kad iš tikrųjų buvo beprecedentinis bendradarbiavimas farmacinio verslo. Ir vyriausybinių institucijų. Ne, jūs pažiūrėkite, kiek buvo programų vakcinų nupirkta ir kontraktų padaryta ir galbūt, sakykime, vienintelė AstraZeneca'os traukinys truputinė tais bėgiais nuėjo, bet kuriuo atveju Pfizer'is, BioNTech'as, kitos įmonės tikrai puikiai dirba su vyriausybėm, alokuoja resursus ir tiekia tas vakcinas. Ar ne, iš tikrųjų, tai yra daug. Taip pat, vėlgi, kas išrasta buvo, ta technologija, messenger RNR, informacinės RNR technologija, jinai buvo jau tyriama pakankamai ilgai. Ir apie 20 metų, kiek teko girdėti, bet va tas pavyko suspurtuoti šitą dalyką prieš, kai atsirado problema, ar ne? Kai mes turėjome tuos įdomius laikus, kai mums reikėjo sprendimo ir tas dalykas buvo išrastas. Taip pat ir kiti dalykai, kurie atsirado čia tame tarpe ir tie vat barjeriniai purškalai, apie kuriuos, kurie turėjo tik tai visiškai nišiniai panaudojimai, iki šiol tam tikroms grupėms ligonių, kurie ten vaikams, kurie turi dažnai pasikartojančius virusinius susirgimus. Bet dabar jie turi visai kitą panaudojimą. Iš tikrųjų ir jų klinikinių studijų dalykas labai, labai vystos, ar ne, iš tikrųjų. Tai vat, turbūt taip, o ta bendra atsakomybė mūsų visų iš tikrųjų yra prieš darbuotojus, yra prieš klientus ir prieš, aišku, visuomenę. Ir na, mes tą suprantam, turbūt čia visi susirinkę, dėl to čia ir esame. Ir tikrai labai norėčiau padėkoti visiems, kurie pasisakė, kurie aktyviai dalyvavo, kurie uždavinėjo klausimus. Ugniau, ačiū Jums labai už gražų moderavimą viso šito. Ačiū labai visiems ir kiekvienam. Ačiū, iš tiesų, žinokit, man atrodo, dar 2 valandas kalbėtumėmės ir tikrai būtų apie ką. Ir būtų patirčių ir patarimų ir tokių, kaip čia nelietuviškai, tips and tricks, ane, kaip lengviau tvarkytis, kaip nežinau, vat, ir Tomas pasakojo apie stalų, atsiprašau, Andrius pasakojo apie stalų rezervaciją, Tomas pasakojo apie pamainų, ten prasikeitimus, ne, kartais kai kas gavosi atrodytų netikėtai arba automatiškai, kartais kažkas tai gavosi labai labai aiškiai suplanuotai, apgalvotai, kaip Tomas sakė, inžineriškai, taisyklingai ir tiksliai. Tai tikiuosi, kad klausytojai gavo bent 1 ar 2 geras mintis ateičiai. Man kažkaip norėtųsi sakyti, kad na, nesustokime, kaip Vytautas sakė, kol nesuvaldėm, dar neatsipalaiduokim. Galbūt tikrai galima stipriau užmušti arba stipriau įveikti dabar, negu kad na, turėti tokią ilgą uodegą ir ilgas pasekmes. Tai iš tiesų ačiū labai visiems už paskirtą laiką, ačiū klausytojams, kurie klausėtės mūsų šiandien.
Likite sveiki, saugokite šeimas, saugokite savo komandas ir matyt, kad kartu mes tai veiksim. Gražios visiems dienos. Geriausio. Smagaus vakaro. Viso geriausio. Dėkui. Geriausio. O dalyvi.